Valinskas žino, kas laimės rinkimus, kaip pažaboti narkotikus ir ką daryti su Baltarusiais. Nausėda dar neatsakė, ar eis, nes jisai, aš garantuoju, nes aš iš artimų, iš jo aplinkos žmonių žinau, kad jie su baisiausiu nerimu laukė, ir ko gero dar tebe laukia, ar nepasiryš grįžti tada Grybauskaitė. Aš ką balsuotame, tarp antram turė, Nausėda ir Vėgėlė. Na, kaip profesinis toks, kaip kolega, kaip teisininkas, lyg turėčiau už Vėgėlę. Vilniuje, Vilniaus aš supratau regione, nes čia atveža, reiškia, gydyti ir iš aplinkinių rajonų, 4 nepilnamečiai per savaitę reanimacijų. Dėl tų, na, taip moksliškai vadinu, sintetiniai kanabinoidai, tų sumaišimų, neaiškių medžiagų ir ten tada jau neaiškių efektų. Bet jų, tie sekamieji kumyrai, kurie jų taip labai influenceriai, jiems įtakingi, aš manau, kad kokia 40% minimum jie patys vartoja. Mes įsileisdami konkrečiai labai daug atvažiavo gudų iš Baltarusijos, būtent Baltarusių. Tikrai galiu pasakyti, jūs kolegos mielai žinote ir tarnybos taip pat žino, kad tikrai yra labai nemaža dalis, kurie tikrai nėra geranoriškai nusiteikę mūsų valstybės ir mūsų visuomenės atžvilgių. Kaip garsiai intro? Sveiki, bičiuliai, prie mikrofono Vaidotas Beniušis, esu portalo 15 min redaktorius ir šiandien mūsų studijoje ir mūsų redakcijoje svarbi diena. Pradedam naują tinklalaidę, kur Lietuvos aktualijas apšnekėsim ir vertinsim kartu su Arūnu Valinsku. Sveiki, Arūnai, gerai matyti studijoje. Abipusiai, sveiki, gyvi. Ir mes su Arūnu pasikviesim karts nuo karto svečią. Man labai smagu, kad šiandien su mumis kartu mano geras bičiulis ir labai gerai informuotas žurnalistas Aurimas Perenis. Sveikas, gyvas, Aurimai. Sveiki. Sveiki. Arūnai, paskutinę savaitę mes daug apkalbėjom apie jūsų redakciją ir ne tik dėl jūsų komentarų, kuriuos vis karts nuo karto redaguojam, bet ne tik dėl tinklalaidės, bet iš tikrųjų per darbo balių irgi apkalbėjom. Praeitą ketvirtadienį turėjom. Tai tas balius dėl manęs vyko, aš nelabai suprantu jūs. Tik... Negirdėjot. Negirdėjot. Gerai, bet aš dar įsiaiškinsiu. Tuoj papasakos. Komentaruose gal galėsim palikti kažkokių vaizdo įrašų, bet prie Baltojo tilto mėgavomės nuostabių vasariškų orų su komanda ir tradiciškai mes žaidžiame protmušį, ne auksinį protą, bet kažkas panašaus. Dvyliktas klausimas buvo toks, kur atsakymas buvo Arūnas Valinskas. Ten reikėjo atspėti vieno komentaro autorių apie Gitaną Nausėdą, toks vienas aštresnių jūsų komentarų buvo. Ir kartu buvo viena užuomina, kuri suintrigavo daugelį, nes buvome visi primiršę. Užuomina buvo tokia, kad tas žmogus irgi yra siekęs prezidento posto. Ir kiek kalbėjau su kolegom, nors ir pats esu... Valinskas siekia prezidento posto? Jūsų kelių mėnesių flirtą su Daukanto aikštė, daug kas yra primiršęs. Arūnai išlaiko perspektyvos. Kas tada jūs viliojo į Daukanto rūmus ir būtumėt buvęs geras prezidentas? Manau, kad tikrai būčiau buvęs neblogesnis negu dabartinis, tai čia... Bet čia nenuopelnas. Čia dabartinio trūkumas. O problema yra ta, kad mes buvom tais metais patekę į parlamentą kaip tautos persikėlimo partija, nauja politinė jėga. Ir... Aš beje nemanau, kad Valinskas būtų buvęs geras prezidentas. Tais metais, 2009-aisiais, vyko prezidentų rinkimai. Ir tiesiog buvo kaip politinė jėgai, na, būtina, kad aktyviai dalyvautum politiniam lauke, tai buvo nuspręsta, kad mes taip pat kelsim savo kandidatą, bet realiai mes buvom susitikę dar prieš tai, prieš Seimo rinkimus, su Dalia Grybauskaite, tuomet dar jinai buvo eurokomisarė, ir jinai mums pasakė, kad jinai kandidatuos. Tai mano tas dalyvavimas buvo labiau formalus, tiesiog pasižiūrėti, kaip visą tai atrodo lauke, bet jokių intrigų didelių arba planų neturėjom. Bet pats įdomiausias dalykas buvo, kad kai kurie polittechnologai yra tokia profesija, galima juos įvairiai vadinti, dar 2008 metų pabaigoj, jie pasiūlė tokį visai įdomų variantą, sako, o jeigu tu dabar kaip Seimo pirmininkas tiesiog praregi, pamatai ir pasakai, kad mes ne dėl to ėjome šią koaliciją, kad priimtume įstatymus, kurie skriaudžia Lietuvos žmonės ir aš atsisakau juos pasirašyti ir atsistatydina iš Seimo pirmininkų, jie siūlė tokio kelio eit. Ir sako, tada jau kelias į Daukanto aikštę būtų tiesus, nes tu kaip paksas kadaise gynėjas, ten gali marškinius ant krūtinės plėšyti, bet aš pasakiau, kad šitoje vietoje dėja, bet nesutampa, gal tai sutampa jūsų interesai, bet nesutampa mano interesai ir valstybė. Nes tai, kas buvo padaryta nenorint Kubiliui, nenorint Seimo pirmininkui Valinskui, tai buvo privaloma daryti visai Lietuvai, visai šaliai. Ir tai rodo tas dalykas, kad tada taip prakeiktas 21% PVM'as, lygi šiol, kiek jau kadencijų praėjo, nėra sumažintas. Taigi buvo tik kritikai valdžioje, tai kodėl nesumažino? Jo, apie tai aišku pakalbėsim ir gal iki biudžeto prieisim, bet apibendrinant, tai buvo toks, na ką, politinis triukas, neįsivaizdavot savęs, nesapnavot, kaip atsisėdat prie prezidentinio stalo ir vetuojat įstatymus. Tikrai ne, aš galiu pasakyti tik tiek, kad iš savo patirties, kadangi aš buvęs anapus ir grįžęs į normalų gyvenimą, čia kaip komas atsibundi, iš tiesų prezidento darbas, ko gero, yra iš tų trijų pareigūnų pagrindinių, yra pats nuobodžiausias, labiausiai kūrybiškas.
ryškus ir labiausiai įtakojantis, aišku, yra ministras pirmininkas. Seimo pirmininkas, jis na, labai dažnai visi įsivaizduoja, kad turi būti kaip darželio auklėtojas, kuris prižiūri visus 140 ir save taip pat. Tai taip nėra, nes jis nėra tas žmogus, kaip didžioji dalis rinkėjų įsivaizduoja, pagal pareigybės ir atsakomybės. Bet tuo metu tai buvo tokie laikai, tai buvo na, istoriniai laikai, nes būtent man, dirbant Seimo pirmininku, dužo parlamento langai. Taip. Tai vis dėlto toks savotiškas lūžis, Lietuvos istorijoje tam tikras taškas, ir aš visai nesigėdėjau, kad aš buvau ir dirbau, ir mes beje, galiu pasakyti. Pakeitė jūs kažkaip asmeniškai tą istoriją kaip žmogų? Be jokios abejonės. Visi žmonės, kurie yra dirbę ministrais, pirmininkais, Seimo pirmininkais, prezidentais, jie mato valstybės sanklodą ir visą kitą ne iš išorės, o iš vidaus ir dalyvauja tame. Ir jie iš tų pareigų išeina jau kitokie, negu jis atėjo. Tai čia neišvengiamai. Jeigu apkalbėsime visus kitus potencialius kandidatus, prezidento rinkimai vis tiek domina žmonės labiausiai, bet jeigu atmestumėm tai, ką matom žiniasklaidos antraštėse, Arūnai, ar yra toks žmogus Lietuvoje, nebūtinai iš politikos, gal iš kultūros, gal iš žiniasklaidos, gal iš istorijos, kur sakytumėt, vat jis tai tikrai būtų geras prezidentas? Aš manau, kad Bernie Sanders. Yra žmonių, kurie galėtų būti tikrai geri prezidentai, bet jie tikrai neis, vien todėl, kad ne prezidento, bet apskritai politiko įvaizdis Lietuvoje daugelio žmonių galvose yra tiesiog sumenkintas, o prezidentas, jisai yra vis dėlto, kaip bežiūrėsi, ką labai dažnai pamiršta patys rinkėjai, yra politinės sistemos dalis. Tik tai jis labai dažnai žmonės iškelia prezidentą virš jos. Ja. Tai šitoje vietoje aš manau, kad yra daug žmonių. Bet galima... Pavardinkit kelias pavardes, kas manot, kad būtų vietų ir laikų, jeigu pasiryštų. Aš manau, kad Egidijus Kūris būtų puikus prezidentas, puikus teisininkas, bet to jisai yra valstybininkas, jis toks? Sakysim, pačioje teigiamiausia prasme. Aš manau, kad tas pats Alfredas Bumblauskas būtų labai įdomus ir labai puikus prezidentas. O žiūrint šiek tiek nerimtai, būtų labai įdomi kova, jeigu tark... Gerai, man dabar įdomu, kas jie tokia, kuris pasakė Egidijus Kūris. Lietuvos teisininkas, teisėtyrininkas, konstitucionalistas, Europos žmogaus teisų teismo teisėjas, žodžiu, apdovanojama Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino, man čia. Jo, tai tiesiog teisininkas eigės, ar jisai kažkom pasiekęs, kažką padaręs, labai mažai info apie jį, ir tada Alfredas Bumblauskas. Telšių Žemaitijos istorikas, televizijos laidų vedėjas. Kodėl jis juos išskyrė taip? Seimo tarybos narys, Lietuvos sąjūdžio Seimo tarybos narys, vicepirmininkas, kultūros meno tarybos pirmininkas, Jis agesbiškai politikoje daugiau gal buvo. Čia. Ne tas, kuris garsiai kvėpavo vieną laidą, kur žiūrėjom reklamus. Su šita gal... gal aš ir esu, man atrodo, aš jį esu matęs kažkuriam video. Man atrodo, mes kažkokį video žiūrėjom, kurį šiandien interviuojom ir jis garsiai kvėpavo ten, ne? Man atrodo, aš prisimenu iš to. Gerai, žiūriu toliau. Kažkas sugalvotų ir pasiūlytų, kreiptųsi bendruomenė tūkstančiais laiškų ir iškeltų Sabonį Arvydą. A kodėl ne? Aurimai, pats stebėjai irgi šartį ir Arūno Valinsko skrydį į Seimą ir netokį sėkmingą skrydį į prezidentūrą. Ar yra kažkas, ar matai prielaidų, kad artimiausiais metais kažkas irgi taip iššoktų? Iššoktų iš netikėtų tokių neaptarinėjamų žmonių. Galbūt, šiaip, kas įdomiausia, tai pas mus yra labai nemenka visuomenės dalis, kuri neturi iškristalizuoto pasirinkimo. Ir jeigu dabar mes nueisim į gatvę, sakysim, už ką balsuosi per prezidento rinkimus, daug kas gal sakys už dabartinį, kiti už naują, bet iš esmės žmonės sugalvoja, už ką balsuot vos ne paskutinę dieną. Ir čia yra tam tikra galbūt ir mūsų demokratijos brandos problema, bet aš atsispirčiau nuo frazės labai įdomiausia, Arūna, tai yra vienas nuobodžiausių darbų maždaug prezidento. Žinot, šitą klausimą aš uždavęs esu Brazauskui. Brazauskas buvęs visose pozicijose, prezidento, premjero, Seimo pirmininko, man atrodo, prieš kažkurį eterį, palyginkit, kas jums įdomiau. Ir jis tai praėjo, Tai aš dabar atsimenu, irgi tą patį pasakė, prezidento darbas yra nuobodžiausias. Antras įsivaizdavimas žmonių labai klaidingas yra, kad prezidentas labai daug gali. Arūnas
taip pat kaip Seimo pirmininkas buvęs, šitą mitą turbūt gali sugriauti, nes yra tiek protokolo, tarptautinių įsipareigojimų, įstatymų vidinių, kurie tą poziciją kažkaip mūsų įsivaizdavimo, tai teis prezidentas tiekštels į stalą kokį projektą ir čia toj Lietuvoj pasikeis viskas. O ten, kai ateini, tu matai, kad tiek to apribotas, visokių jau nekalbant apie viešą nuomonę, tai Brazauskas man tada pasakė, aš atsimenu tokią frazę, sako, žinai, prezidentui, sako, nu sako, kodėl tas darbas nuobodus? Nu sako, žinai. Taip jis paprastai sako, atveda kokį indų ambasadorių. Nu ir klausyk ten 2 valandas. Jo, žinai, apie dalykus, kurie tau nu gana tolimi, nelabai įdomus. Žinai, kad 80% yra šabloninių frazių. Ir nu va toks ir darbas, žinai, kai tu visą laiką kažkokioj rutinoj, aišku, gali ten kažkiek to savarankiškumo yra, kažkur kalbą pasakyti, bet ir ta kalba turbūt tau atneša parašytą, kur ten savo įdėti minties, nežinau, kiek gali, kiek ne, bet Arūnas buvęs tarp tų, nežinau, žalių ar raudonų papkučių žmonių, kurie tau viską paduoda ir sako, ką daryti. Taip, taip, yra oficialus kalbų rašytojai ir tu tiesiog, jeigu nori duoti kalbos tam tikrus, sakysi, momentus, tiesiog paduodi, bet jau detaliai viską sudėlioja žmonės, kurie tu užsiima. Bet šiaip grįžtant Vaidai prie tavo klausimo, kas gali toks vat iššok, tai man šiaip tokia mintis buvo, kaip Kuodis įstojo į konservatorių partiją. Nu, tiesiog tokia mintis, galvoju, gal, žinai, gal Šimonytė sakys, bet pabandyk tu čia, žinomas veidas, žinomas Kuodis daug kartų buvo. Aš dabar galvoju, jeigu Valinskas būtų pasakęs kažkokią pavardę, žinai, nu, arba kažkas pasakytų, gerai, kas gali būti prezidentas, nu, ir pasako kažkokią pavardę, žinai. Realiai, jeigu ir, nu, jeigu aš girdėjau tą pavardę, tai greičiausiai bus ne kažkoks kandidatas, ne? Nu, nes tas, kur girdėjau, tai vat girdžiu, kur lėkstučiai siūlo ir panašiai, tos psichui, žinai, kažkokius ten. O jeigu ten iš tikro geras kandidatas, koks nors ten ar protingas žmogus ar kažką, tai greičiausiai aš nebūsiu girdėjęs, nes aš tiek politikoje nu, nesidomėjau tiek laiko, kad žinočiau ten visas tas pavardės. Tai čia greičiausiai pirmas ženklas, jeigu jau girdėjau, tai greičiausiai jau nieko ypatingai. Kalbintas ir vis neįdavo rinkimus. Nu, bet dabar jau į politiką kažkaip ir į partiją įstojo ir vyriausybės patarėjų patapo. Tai gal... Aš manau, jisai per daug subrendęs, kad tu nepriimtų tokio sprendimo, arba dar nesubrendęs, kad priimtų tokį sprendimą. Tai kaip beimsi, bet aš manau, kad jis puikiai supranta, jeigu konservatoriai įkalbintų jį eiti, tai būtų konservatorių pasirinkimas iš bėdos, nes jie neturi nei vieno pasirinkimo ir puikiai supranta, kad žmogus atėjęs iš verslo į politiką, jis tikrai nesulauks palaikymo, nes nemaža dalis žiūri, ai, tai matai, prisivogė, dabar eis visą Lietuvą valdyti. Bet tas mentalas, tos mąstymas ir pats Kuodis, jis puikiai supranta, kad didžioji dalis rinkėjų, kuri sudaro kritinę masę, būtent taip ir jį žiūrės, taip, nu jo, mažai dar tau. Nepamirškim, kad eina dabar antras užėjimas, sakykime, antra kadencija, galima Nausėdos ir aš neskaičiavau, bet šiaip labai įdomu būtų, kad kas nors... Ir aš noriu pabrėžti, kaip man nepatinka ta realybė, kad kai jie kalba, vat, kas į prezidentus eis, koks kandidatas gali eit, koks negali eit, kaip aš jums piešiau ant peinto ten. Va, apie ką jie kalba? Kad didžioji dalis galvos, kad va, šitas prasivagęs ir toliau eina vokt. Nu, tipo, kad mes nekalbam, žinai, ar jis iš tikro geopolitikais tvirtas, kokios opozicijos klausimais tam tikrais, nieko kas turėtų rūpėti. Nes vat, dabar, kad kandidatuotumės, kad tu galėtum kandidatuoti, tu turi taip smarkiai apeliuoti tupiausiam žmonėm, ten tupiausiam mintim. Tu turi atitikti tupiausius kriterijus, kurių neturėtų net egzistuoti jokiam politiniam procese, bet alas. Žiūrėtų, kiek yra Lietuvoj pralošusių yra antra kadencija pirmų žėjimų Valdas Adamkus, bet ten buvo tokios situacijos, kai ten man ir komandos žmonės sakė kelias savaitės, ten šiek tiek sergantis traukė tą kampaniją ir, nu, ta prasme, galbūt tai suveikė, ten Pakso tas fenomenas toks irgi su pinigais neaiškiais, bet šiaip turbūt ir Amerikoje labai mažai kas pralošė ir Lietuvoj, tai daug kas įsivaizduoja ir manau, kad politinėme establishmente taip pat, kad, nu, iš tikrųjų, nu, toks ėjimas dėl ėjimo, Vatarūnas sakė, eit reikėjo, nes partiją paryškinti reikia, nu, kažkokių tokių mes matysime eilę žmonių, kurie eis prieš Seimo rinkimus, ypač Europos parlamento rinkimus, paryškint partijas, bet šiaip turbūt daug gėlį žmonių, kiek aš jaučiu, vyrauja įsitikinimas, kad, nu, parvers Nausėdą ant šono gana sunku gali būti. Aš manau, kad mes jau turime vieną oficialų kandidatą, kurį iškėlė valstiečiai, tai yra Aurelijus Veryga, garantuotais yra tik tam, kad čia yra įsibėgėjimas prieš rudinį vyksiančius parlamento rinkimus. Taip, taip, manau, kad lygiai tą patį kol kas dar nelabai sutikęs pats Saulius Skvernelis, jisai garantuojo, mėla ranka atiduotų kažkam tą garbę, kad tik nereiktų jam eit, nes jis puikiai supranta, kad netgi prieš tai nepatekęs į antrąjį turą, nors žadėjo laimėti visus 3 rinkimus. Taip dabar, taip. Manau, kad ir Vilija Blinkevičiūtė tikrai turės būti, bent jau bus įkalbinėjama. Jinai dabar aktyviai kalbinėjama, kiek tenka girdėti. Bet man socdemai sako, kad iš tikrųjų labai sudėtinga, nes taip. Vilija nenori. Jinai nenori. Jinai nori ramybės daugiau. Bus ir Europos parlamento rinkimų. Bet yra kitas dalykas, pats Nausėda dar neatsakė, ar eis, nes jisai, aš garantuoju, nes aš iš artimų, iš jo aplinkos žmonių žinau, kad jie su baisiausiu nerimu laukė ir ko gero dar tebelaukė, ar nepasiryš grįžti Dalia Grybauskaitė. Nes jeigu jie...
Gerai, man čia įdomu, tipo, ar tikrai Nausėda bijotų Dalios Grybauskaitės dabar? Ar Grybauskaitė antram turi dabar prieš Nausėdą laimėtų? Aš žinau, blemba, man atrodo, kad aš nežinau, aš vėl, aš nenusimanau, aš ne politologas, ne politikas, bet kažkaip netrodo, kad Grybauskaitė ir turėtų runint, ir kad jai, nu, kaip čia, kad jai apsimokėtų runint, ir aš net nežinau, ar ją labai rinktų, kiek populiari iš tikrųjų ji yra Lietuvoje, ar ji vis dar populiari, ar ji, aš, vat šito gal aš nelabai įsivaizduoju, bet jo, kažkaip, nauja idėja. Būtų taip jau kodėl pasakė. Kodėl bijotios tai turėtų? Žiūrėkit, Dalia Grybauskaitė, kuri išėjo po dviejų kadencijų iškeltą galvą, staiga nusprendžia, kad grįžta. Ir jinai rizikuoja kuo? Na, likti atidirbusią prezidente, tai yra vienas dalykas, o likti pralaimėjusią kandidate trečiai kadencijai, visai kas kita. Bet tas pats yra Nausėdai. Jeigu mes būtų jos suleidžiame į rinkimų lauką tą patį, ne, tai Nausėda tą galvoja, gal geriau man likti prezidentu, kuris buvo ir nepralaimėjo, negu eiti ir rizikuot pralaimėt. Jo, aš atsitikiu, kad čia turbūt vienintelis faktorius, bet... Tas vadinamas game changeris, vienintelis turbūt yra tas, kuris... Na, okei, sakot, kad taip užtikrintai būtų, nu, tarkim. Tikrai neis ir tikrai, na, kaip Arūnas minėjo, žino, kaip jinai nori eiti į istoriją. Man kažkas, aš dabar galvoju, kas iš apžvalgė... Ai, tas, aš labai gerai laidoju. Aš netikiu, kai neit galėtų, aš nežinau. Grybauskaitė galėtų eiti, jeigu jai kažkas atneša ir ant stalo padeda sociologinius tyrimus, kad jinai 70% pirmam ture. Tai sakė, tada gal įkalbėti išės. Jeigu yra aukštesnės rizikos, Dalia Grybauskaitė, nors jinai save pozicionuoja kaip labai drąsią lyderę, bet manau, tiesą sakant, politikai iš jo to bijo ir bijo labai praloš. Tai... Absoliučiai. Gerai, dar pabaigiant temą apie vieną kandidatūrą aptarkime, aš pasidalinsiu tik tai trumpą vieną istoriją. Lygiai prieš savaitę antradienį buvo džiugi žinia, buvo pargabenta mergaitė iš Karaliaučiaus srities ir man ir dar grupelė kitų žurnalistų, redaktorių iš Nacionalinio krizių valdymo centro, kuris kaip jau veikia vyriausybėje, gavom tokią žinutę, turim gerų žinių, Rusija išvežta mergaitė jau Lietuvoj. Ir kitas sakinys situaciją komentuoja socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Deleguoti, pranešti gerą žinę, man yra šioks toks signalas, galbūt ne viską pasakantis, bet matant ir tai, kad konservatorių viršūnėlės, ypač Šimonytės, Landsbergio aplinka, vis daugiau diterambų skiria Monikai Navickienė. Kaip jūs manote, ar jinai turi šansų tapti naujų veidų, jeigu Šimonytė šiek tiek nuspręs atsitraukti? Aišku, ko reikia norint laimėt, man atrodo, norint laimėt, ar reikia struktūros, tai jinai struktūrą turi. Nu, žmonės, kurie, vat, Arūnas pasakys, kiek reikia sveikatos surinktos parašus. Ir dabar su tais visais paso numeriais, tai yra darbas juodas, tai jinai šitą faktorių turi. Aišku, reikia charizmos. Ir čia manau, kad tos ugnelės akysia gal pas Monika Navickienė, nežinau, kaip Arūnas pasakys. Ambicijos, tokios noro. Žinau, tad, noro varyti priekį ir aišku, medijinio dėmesio, tai čia to žiniasklaidos dėmesio galbūt irgi kažkiek sulauk. Naujas šūkis, gerumo valstybė. Dar gerovės dar nesukūrėm, jau gerumą darom. Čia galbūt tas gerovės valstybės vizijos galėtų kažkiek pakonkuruoti, bet aš asmeniškai taip kažkaip nežiūrėčiau kaip į labai rimtą konkurencingą kandidatą. Nežinau, ką Arūnas Valinskas galvoja. Dėl to gerovės ir gerumo, tai čia kaip Mamontovo dainuoja, mums niekad laimės nebus per daug. Tai čia vieni gerumą, kiti gerovę. Aš manau, kad jeigu ministrė Navickienė bus iškelta, tai vien tik todėl, kad tai yra suras, kaip sakyti, kraštinį, nes tikrai norint dalyvauti rinkimuose, reikia turėti struktūrą ir šitoj vietoj ta struktūra, kuriai priklauso ponia Navickienė, yra trukdis, nes ta struktūra yra konservatoriai ir konservatorius prezidentas yra turbūt didžiai daliai neįsivaizduojamas. Nes lygiai tą patį mes matėme su Šimonyte. Palyginkite ponios Navickienės ir Ingridos Šimonytės įtaigą, charizmą ir taip toliau. Tai na, diena ir naktis. Tai šitoje vietoje manau, kad Navickienė, jeigu bus nominuota, kodėl? Todėl, kad jinai labai daug ką gali kalbėti apie socialinės problemas. Navickienė? Ir tai bus įžanga į rudenį vyksiančių. Aš vis turiu prisiminti, kaip žmonės atrodo. Rinkimus, būtent todėl ją skiria. Mes dar pamiršome, kad yra Arvydas Anušauskas, na, kaip sakyti, tas karo buvimas šitoj vietoj jiems, kad ir kaip makabriškai skamba, bet pridėtų šiek tiek dividendų, bet pagal tai, kaip jis atrodo ministro poste, ko gero yra jo, kaip sakyčiau, ko gero ir lubos aukščiau, politinė prasme jis nebegali kilt. Nu, dar prisiminkim, tas vis tiek konfliktas partijoje dėl to, kad, na, vis tiek, Anušauskas nėra tos pagrindinės mainstreaminės konservatorių dalies atstovas. Jis yra prie Vytauto Landsbergio paramą, bet nelabai turi Gabrieliaus Landsbergio paramą. Jis yra prie pagrindinio rato, jis nėra tame rate. Va. Jis šalia rato, to elito partijos, bet nėra
jame. Iš konservatorių penkta pavardė be Šimonytės, Landsbergio, Navickienės, Anušausko yra turbūt Kasčiūnas ir užsidaro penketukas. Kokios Kasčiūno perspektyvos? Šiaip darbštus. Ugnelė, sakysim, manau, daugiau šiek tiek yra nei pas Moniką Navickienę, socialinę ministrę, bet va čia va ir yra, suprantat, dar tau reikia užsitikrinti ir partinių grupių paramą ir tos dominuojančios grupės, sakykim, ar ten dabargi tie sluoksniai Krikdemiškas, Lauryno Kasčiūno, Saudargo, ar tas liberaliai kairesnis truputį Šimonytės, Landsbergio, Navickienės ir kitų sluoksnis, tai man atrodo, čia yra pagrindinė problema. Kaip ir su Anušausku, kad kandidatas neturi to mainstreamo paramos ir dažnai jo suprantamas kaip šiek tiek pavojingas su savo tokiom pozicijom gana, nu, nenoriu sakyti nacionalistinėm, bet turbūt daug kas tą supranta. Aštriom. Ir čia galbūt, man atrodo, jo problema gali būti aš. Dabar atsimenu, ar ne Kasčiūną buvo išreitingavę partijos nariai gana aukštai prieš rinkiminiam Seimo sąraše ir ten paskui pakoregavimai. Bet tada neleido, man atrodo, Šimonytės ir Landsbergio. Tai suprasim, kad toj partijoj irgi tam tikri vat, galios balansai vyksta. Ir... Čia yra... Konservatoriai tikrai suvokia, kad nei vienas iš jų dabartinių lyderių, kuriuos mes vardinam, dar galim kokius dar šalia penktą, antrą penketuką išvardinčio kaip krepšinio, taip, Valančiūnas, kur mūsų pateko į antrą pasaulio čempionato penketuką. Tai puikiai supranta, kad nei vienas iš jų tikrai nebus išrinktas vien todėl, kad jie priklauso dabartiniai pagrindiniai valdančiųjų partijai, konservatoriams. Ir jie mielai paremtų kandidatą, kaip kadaise yra darę, kai jie paremė rinkimuose, nors ne taip tiesiogiai, bet Dalią Grybauskaitę jie palaikė. Labai tiesiogiai paremė. Na, sakysim, padėjo ir parašus rinkti. Ir parašus padėjo, viskas gerai. Bet dabar tokio kandidato tikrai nebus, nes iš tų alternatyvų. Man, žinot, aš nežinau, dabar aš norėčiau, kad Grybauskaitė rentų. Man įdomu, ar tikrai jūs čia irgi parašėt, kad visi vienetų su žios ir panašiai. Ar tikrai čia priklausytų gerai, kainai žadėtų, kainai pasisakytų. Už ką jinai eitų, nu kokią platformą jos būtų, kas būtų, ar jinai kairiosios vertybės būtų, nes jeigu ne, iš karto dalis nebepalaiko jos, tipo, o jeigu ne taip atsako, kaip, nu, kad norėtų, žiūrėk, kita dalis nebepalaiko, ar tikrai jinai dabar surinktų tokį, nu, gal surinktų vien dėl to, kad visi norėtų su laiminčiu varyti, tipo, galvotų, kai didelį šansą turi laimėti. Bet tipo man įdomu būtų, už ką jin dabar sakyti, nes dabar laiko daug praėjo, žinai, ir žmonės ir politikai keičiasi vertybės, ten galbūt kai kada atsilieka, keičiasi, bet tas man įdomu, jo, kad tvirtai pasisako jo, aš kalbu apie grinai jos poziciją tam tikrais klausimais, gerai tenais, pradam nuo aborto, gėjų teisės, ten lytinis ugdymas ir visi šitie dalykai, tada ten narkotikų dalykai, tada aišku ten Rusijos klausimas, ten geopolitiniai klausimai greičiausiai gan griežta būtų ir visiems tiktų. Bet o tie klausimai, kurie dabar iš tikrųjų yra gan aktualūs ir dalina žmonės. Ir kur dėl ateities ten kokios pandemijos valdymo, dėl COVID-o, kad ir tokie, žinai, jeigu klausimai prasidėtų tada. Turėtų, nes, nežinau. Per tiek laiko, kiek jinai nebuvo vat, prezidentė, gal pasikeičia kažkas jau su pozicijom. Nu ir šalis gal pajudė labiau, jeigu tu nepajudi, bet partijos biškai pajudėjo, nežinau. Bet jo, greičiausiai tiesiog būtų tai, kad nu, čia ją matytų kaip jo favoritė ir šoktų ant to laivo, tipo į tą laivą, nežinau, aš iš tikrųjų. Bet kaip būtų, aš apsispręčiau, už ką balsuoti, tai tik po debatų, bet nu, priklausomai, kas svarytų. Man būtų labai įdomu pažiūrėti, už ką dabar stovi ir kaip stovi ir viską. Ne iš politinio lauko, o iš užribio ateina dabar Ignas Vėgėlė. Tai jau jam tai jau Gražulis pasiryžęs padėti, jau deklaravo, kad palaikys ir taip toliau. O konservatoriai patys neturi. Todėl jų pagrindinis dabar tikslas yra Seimo rinkimai. Ir įsivaizduokit, jeigu jie iškelia į prezidento, sakysim, tą patį Lauryną Kasčiūną su visą pagarbą jam, kaip komiteto pirmininkui, jisai gali priešnekėti per debatus tiek, kad na, jisai nukirs nemažai balsų būsimuose Seimo rinkimuose. Ir čia konservatoriai tikrai labiau linkia yra pasirinkti nuseklę ir prognozuojama, nors ir be charizmos, ministrė Navickienė, negu išleisti karštakošį į aikštę, karštakošį Kasčiūną. Ir rizikuoti prarasti tuos, sakykim, balsus, kurie iš liberalų dabar tas na, miesto hipsterių, sakykim, bandoma. Ilgalaikis žaidimas užsiminė. Taip Igną Vėgėlę negalim jo neaptarti, ar mat, jo, gal pradėsiu iš kitos pusės, čia Arūnas minėjo savoką politechnologiją pradžioj, tai prieš tinklalaidę pašnekėjau su dalim politikų ir politechnologų ir 5-6 šiek tiek pasičiupinėti pulsą ir visų jų užklausiu, kiek Vėgėlė procentų gali rinkti. Tai skaičiau, vidurkis buvo 15%. Kaip, ar matot prielaidų, kad gali būti ir daugiau ir kad vat, Rolando Pakso pavyzdys sukritus kažkokiam kortom galėtų pasikartoti? Vienintelė sąlyga grįžtų pandemija. Manau, kad ta banga galbūt galėtų pakelti dar daugiau. O nesli, žinokit, man atrodo, jeigu Vėgėlė tai yra, jeigu Vėgėlė laimėtų prezidentų rinkimus, tai būtų tragiškas žingsnis atgal Lietuvai.
politikoje tiesiog, nu, aišku, ten šalis nesudeg, žinai, praslysim vis tiek, bet man atrodo, tiesiog didžiulis žingsnis atgal. O Jėzu, baisu būtų. Bet tai garantuotų, kad sekančios rinkimuose bet kas kitas laimėtų, kas tik nors biškai adekvatų kandidatas siūstų. Taip, I don't know. Aš manau, kad tai daugiau dabar yra nišinis, nors aplinkyje daug dėmesio, daug to medijinio dėmesio, kaip apie tokią galimą protesto elektorato, sakykim, rinkiką, bet nu, mano požiūrį vis tiek tai yra nišinis. Toks kandidatas negalintis to vadinamo catch-all imam plačiai padaryti. Man 15 būtų šiek tiek per daug. Aišku, ką ir minėjom, reikia struktūros, aš nežinau, kaip seksis parašų surinkt, aš nežinau, kaip seksis paramą surinkt, nes pinigo taip pat rinkimam reikia nemažai, ypač naujesniem tokiem kandidatam, kurie nėra tos partinės stovyklos, va, ar sakykime, jau buvę kažkokie, žinai, kažkokioj pozicijoj, kurie turi tam tikrą paramą. Tai šitas momentas, nors man kartais kolegos sako, taip kužda sako, žinok, turtinga šeima, jo, ar jisai pat, nežinau, šito netikrinau. Jo, tai ką godą aš sakau, žinai, nu, šalis, žinai, gan tvarus dalykas, nu, nesudegsim ir viską išgyvensim. Bet Amerikai Trumpas buvo gerokas žingsnis atgal. O dievai, net negeru, ten daug žingsnių atgal buvo. Tai, ne. Ir dar po to, nu, daug metų jaučias tie, tai, jep. O, bet matyt, žurnalistai pradės čia to viską tikrinti ir pasakyti. Ganduose ir apie šeimos pinigus, ir apie kai kurių verslininkų pinigus. Bet įdomi mintė, Urimas pasakė, jeigu COVID-as, pavyzdžiui, grįžta naujoje jėga, Ignas Vėgėlė gali šokti viršų? Galėtų, bet netgi surinkęs visus protesto balsus, jo pati didžiausia pergalė, jeigu jisai su savo balsais ir visų kitų kandidatų balsais neleis Nausėdai laimėti pirmam ture. Mhm. Tai jo didžiausia pergalė, jeigu su savo 15% ar 20, ten skaičiuojant jau nuo visų dalyvavusių, ten gaunasi vos net 30%, dvigubėja, bet čia jau kiti dalykai skaičių, aritmetika, tai jeigu jis pateks į antrą turą, tai bus jo pats didžiausias pasiekimas už tai, kad jisai dar praktiškai dvi savaitės. Aš ką balsuotumėt ar antram turė Nausėdą Vėgėlę? Nu, kaip profesinis toks, kaip kolega, kaip teisininkas, lyg turėčiau už Vėgėlę. Tai nebalsuosiu už Vėgėlę. Šneka kaip advokatas, nes jam sumokėta. Bet čia jisai nori nesumokėti, bet tiesiog nori pasiimti tą uždarbį, kuris laukia ateity. Tai šiek tiek skiriasi. Bet ko gero, aš atvirai, ko gero net neįčiau balsuot, nes pavasaris, gegužės mėnesį. Gerai, čia yra, okay, ne. Jeigu Nausėda pagal ten polus visus laiminėtų labai smarkiai, tada jaučiu gali sakyti, neįčiau tiesiog, nu, nes jisai ir taip ar taip laimės ir aš nenoriu už Nausėdą balsuoti, žinai. Bet jeigu yra šansas kažkoks realesnis, kad Vėgėlė laimėtų, tada tavo neįjimas yra balsas už jį. Tai, Viskas vyksta, jau galbūt ir bobausiai dyksta. Bulvę sodinti reikia. Bulvę, nes neaugina, bet bobausių geriau ieškoti miškėje. Šiaip einat į visus rinkimus? Ar... Taip. Tai būtų pirmi rinkimai, kur Valinskas neįtų balsuoti? Vienose nebuvau, nes buvau išvykęs iš šalies, bet atvažiavom balsuoti prieš. Buvo tokia didžiulė eilė, kad nusprendėm, na, ką darysim, matyti likimas, taip lėmė. Tai aš manau, kad šitoje vietoje, dėl to, kad sakė Aurimas, iš tiesų, jeigu būtų gerai, kad valstybei nereikėtų ieškoti tokių dalykų, renkant naujus, esant kuo didesniai bėdai. Nes ta prasme, kad turi nutikti didelė bėda valstybei, kad vienam žmogui būtų geriau. Tai gal palinkėkim, kad to nebūtų. Kita vertus, mes nuo šito varianto esam pakankamai gerai paskiepyti dar Pakso skandalo metu. Kai Paksas irgi ten turėjo apie 30% Adamkus vos ne antram ture. Vos ne pirmam ture laimėjo. Ir po to viskas persivertė. Tai čia visko gali būti labiau, kad pagal tą retoriką, ką sako... Beje, aš, nu jie čia duoda 15. Aš mano pirma mintis turbūt irgi, nu 10-15, nežinau kiek ten tu žinai antivakserio, bet jis ne tik antivakserius traukia, tam yra problema. Ir Nausėda nėra toks populiarus tipo. Tai aš, nu biškai gal nustepčiau, bet ir nenustepčiau, jeigu ten Vėgėlė pist ir surinko kokį 30%. Iš tikrųjų, aš matau realybę, kaip taip gali būti. Gal atsirėmė, mano racionalė yra tokia, kad šiaip vidutinis žmogus nesidomi vapšė politiką. Tiesiog vapšė nesidomi. Ir kai pamatys Nausėdą, Vėgėlę, pamatys Vėgėlę kaip, nu, gražus, adekvatus vyras, teisininkas, jeigu dar pasakys pusiau protingą dalyką random žmogui, matys kaip kokius lygius kandidatus, o jeigu dar Nausėdą kokį vieną kitą dalyką bus padaręs, kur nu tuo metu išlikę, bus atminti kaip blogai, žmogus laisvai gali sakyti, pažymėsiu tą Vėgėlę, pohui duosiu šansą, žinai. Aš visai nenustepčiau, nes aš matau scenarių, kaip jis ir laimėti galėtų. Techniškai, jeigu labai kortas su Kristus, gal ir laimėti gali. Bet jo, greičiausiai, aišku, bus ten 15%, kaip čia visi ir sako. Bet jo, nežinau.
racionaliam pasauliai būtų jokio šansų. Bet neracionalus pasaulis, neracionali bendruomenė ir jie viskas. Apie ką kalba Ignas Vėgėlė, kaip tik buvo praėjusią savaitę pirmadienį laida. Aš jį buvau matęs, mes dalyvavom kitoj laidoj, būtų kartu, ir aš stebėjau ne tai, ką jisai pasakoja, bet kaip jisai konstruoja. Taip. Jis ima skirtingas, visiškai skirtingus spalvų Lego kaladėlės, skirtingų dydžių ir deda bet ką bele kaip. Nes jis tiesiog sukonstruoja ir paklausai iš šono, ir tada aš įjungiu tokį režimą. Yra vienas dalykas kalbėjimo, kitas dalykas yra klausimo režimas. Jis įjungi to paprasto žmogaus klausimo režimą. Klausai, nu jo, nu teisus. Jisai sako tai, ką nori žmogus girdėti. Jis yra tas, kuris atlieka politinis sveikatos linkėjimų su tų muzikinių pagidavimų koncertų atlikėjas. Tai turi talento politikai? Taip, be jokios abejonės. Bet nemažai to dalyko turi ir turėjo Nausėda. Bet šitas, kuris ateina, ir jeigu jie susikirs, kas praėjusią savaitę jau nutiko, nes jie pradėjo laidyt kritikos strėlės ne Verygos šitą. Aš nežinau, beje, tokį kokią aš įvaizdį sutariu per paskutinius gal kelis mėnesius, kai girdėjau Nausėdą kalbant. Aš nežinau, jisai man atrodo biškiuką keistai. Ne taip, kaip aš jį gal mačiau pradžioj iš to jo kalbėjimo ir kalbų. Paskutinė laida, kur mačiau, jis iš tikrųjų tarp pusiau normaliai atsakinėjo klausimus, ką aš mačiau pirmą kartą. Ir aš nežinau, arba jis pavargo vaidint, arba actually suaugo, arba daug dalykų išmoko gal per tos metus visus čia. Nesu tikras, bet jis biškiuką pasikeitęs toks kaip dabar, kaip kalba, kaip, nu, kaip kalbėjo, jas anksčiau, tai nežinau, iš tikrųjų. Adresu. Nežinau, ar aš vienas tą matau. Vadinasi, jie puikiai supranta, kad jau kovoja dėl tos pačios auditorijos. Kviečiu apie tai paskaityti ir Arūno Valinsko komentarą. 15 min portale Aurimai. Paskutinis klausimas apie asmenybės, paskui persim šiek tiek į turinį. Lauksiu debatų, kaip sakant. Jau kalbant apie Seimo rinkimus, viena iš tokių žvaigždžių gali tapti Virgis Sinkevičius. Baigėsi eurokomisaro kadencija, Skvernelio partija nebejotinai norėtų jį pristatyti kaip ryškų veidą, manai, jisai gali kažkiek sumaišyti politinės kortas. Čia kalbant apie prezidento rinkimus, ne, jis per jaunas, aš apie tarkim Seimo rinkimus, kandidatas į premjerus iš Briuselio, jau tokių atvejų yra buvę. Gali būti rimtas faktorius? Kad jį partija darys kažkuo svarbesniu, tai faktas, nes vis tiek jo tas žinomumas partijai naudingas, ar jis turi partijoje, sakykim, plačią paramą Skvernelio. Turbūt, aš manau, kad vis tiek kažkokių ten diskusijų, trinčių nesigirdi dabar, kai jie ten skilo. Bet aš labiau, žinot, va, dar pabaigčiau tą mintį, aš labiau dėl prezidento rinkimo, aš žiūrėčiau ne tiek asmenybės. Asmenybės svarbu, įdomu visiems, žinai, kas čia geresnis už ką, bežiūrėti bangą visuomeniai, kokia kyla, koks užsakymas yra, kokiai politikai, ar yra užsakymas kažkokiai kaitai dabartiniu metu, kad va, keiskim viską, nafik, ten reikia visą karkasą mūsų politinį pakeisti. Aš manau, nelabai. Karo metu, netikrumo metu, tokio ekonominis dar čia dasideda toks nuosmukis, tikrai žmonių, kurie būtų linkę, va, dėl ko socdemų tas Blinkevičiūtės fenomenas. Man atrodo, dėl būtent tos priežasties banga žmonių, kurie gal jau ramiau, gal truputį atsargiau, gal čia, žinai, gana, gal čia per aštrėjai, gal čia jinai matyti ir Nausėdą matyti taikysi tą bangą. Bet už Nausėdos dar stovės visas Skvernelio partijos Verygos, kur irgi tą bangą. Ir man atrodo, būtent dėl šitos priežasties Vėgėlį nebus labai lengva įsispaus su savo tokia gal net kraštutiniausia pozicija, kad viskas čia sistema, elita, susimokęs žmonės Lietuvoj. Man atrodo, dar nėra tiek protesto pritvinkę, nors tikrai jo yra ir čia tos procentus skaičiuoja ir ten suverenų matom dar kažko, bet tada nėra tos bangos tokios, kad čia, žinai, išluokim. Suverenų jau nebematot viskas, jie visi susislapsti. Ir pridėčiau prie to, ką pasakė Aurimas, iš tiesų, tai dar turi pakankamai didelę įtaką, kad ta jėga iš užsienio, kuri labai būtų suinteresuota tuo, sakysim, kad tai įvyktų, jie dabar gerokai labiau užsiėmė kitom didesnėm savo problemom. Nes jeigu būtų tiesiog, na, jie ten turi pinigų, naftos, dolerių, visų kitų, tai kuo neramiau čia Lietuvoje, tuo jiems geriau. Dabar jie turi spręsti savo problemas ir Latvijų gatvė, be abejo, jie turės savo interesų ir viso kito, bet taip aktyviai, kaip galėtų ir norėtų dalyvauti, jiems tiesiog neišeis, nes jie fiziškai nepajėgus. Ir fiziškai išpirdolinta daug iš tos Latvijos gatvės žmonių, ten keletas beliko, nuolat stebimi, nelabai gali pajudėti. Gerai, pakalbėkim, kolegos, apie turinį. Dramos dėl biudžeto pinigų, nebejotinai Seimo sesijos bus kertinė šis. Faktas toks, kad mūsų biudžetas yra mažas pagal europinius standartus, gerokai mažai perskirstom ir socialinė apsauga, švietimas, sveikata. Nepakankam vokta, ne? Pakankamai pinigų, bet aš prieisiu iš kitos pusės. Valstybė kaip ir turi garantuoti ir nemokamą švietimą, ir nemokamą sveikatą, bet jūs, kolegos, tu Aurimai turi 3 vaikus, jūs dabar anūkės, draugė, džiaugiatės. Taip. Kur jūsų šeimos gydosi, mokosi, privačiai ar valstybinėse įstaigose? Mes gydėmės privačiai, mokėmės taip pat privačiai, buvo Saulės privati gimnazija ir anūkė kol kas baiginėja, na kaip baiginėja, 5 metai buvo kaip tik rugsėjo 9 dieną, 9 mėnesio 9 dieną. Ne. Aurimai, mano pusė per pusę, 3 vaikai, 2 į privačią, vienas į valstybinę mokyklą vyriausias. Tik gal teisus, Nausėda ir socdemai, kad vyksta komercializacija
sveikatos švietimo sistemų ir ką tai reiškia? Tarp kitko, aš vat žiūrėčiau pakankamai rimtai į tą bangą visuomenės, kurioje užsakymas tam, kad nu kiek mes čia galim mokėtų mokesčių, kad čia privatizuojami dalykai. Ir aš manau, kad politikai girdėdami tą užsakymą, tikrai aš girdžiu tarp savo bendramžių, žinai, kodėl aš čia PSD moku, kodėl aš čia neprieinu prie sveikatos paslaugos, kodėl aš čia turiu vaiką dar pratybų ten da pirkti būrelių ir taip toliau. Tai man atrodo, vat šitą bangą ir dėl ko konservatoriai būtent Monika galbūt pozicionuot bando, būtent dėl to, kad nu, tas užsakymas valstybei tokiai, nežinau, kaip nesinori tą socializmą, etatizmas prancūzai turi tokia, kuri daugiau valstybės vaidmuo, man atrodo, jisai didės ir aš bijau, kad tos diskusijos, vat, kur dabar čia ir su verslu susikryžiavo dėl tų mokesčių aštrės, vien dėl to, kad ir pinigų valstybei trūkt pradeda dėl ekonomikos visą laiką, jos, žinot, agresyvėja tas diskursas tada, kai pinigų trūksta ir ekonomika mažiau auga, bet kita vertus aš stebiu ir visuomenė, ir net ir ne tik, sakykime, vyresniai daly, kurios tarp kitko balsuotojas koks aktyviausias 55 metai į viršų, kur irgi tas vat, socialumo toks užsakymas, kad manim pasirūpintų, kad čia kada pensija, kaip čia su tuo kaupimu baigsis ir taip toliau, tie klausimai pradeda lysti politinę darbotvarkį ir man toks įspūdis, kad to vat, rinkimai gali tą bangą labiau pagauti, supranti, kur atliepiam tą visuomenės užsakymą, kad mumis labiau pasirūpintų, nes čia visur tik verslas, visur nesąžiningi, visur tik mus išdurti ir čia viskas privatizuojama, iki sveikatos paslaugų neprieisim ir panašiai. Aš prisimenu, Leonidas Donskis berods yra pasakęs, kad visi rinkimai šūkiai būna iš kairės pusės sveikatos švietimo prieinamumas, bet valdyta ateina visi iš dešinės, nes tiesiog taip veikia rinka. Bet jūs, Arūnai, pažiūrėjus iš šalies, jūsų pajamos vis tiek didesnės negu vidutinė Lietuvos piliečiai, jūsų artimieji gauna privatų švietimą, jeigu reikia korepetitorių ir gydytojai, bet yra žmonių, kurie nelabai gali tą leisti. Kaip manot, valstybė ar teisinga kryptimi eina, ar tiesiog turim susitaikyti, kad esam periferijos šalis, todėl reikia mažų mokesčių ir gyvenkim su mažu biudžetu, ar visgi turime labiau judėti jau link Skandinavų? Tikslas, kaip šviesa tunelio gale, tai skandinavai, tik neaišku, kurie ten tą lemputę uždegė, Suomiai, Švedai ar Norvegija. Na, su Norvegijais turbūt nesilyginkim, nes ten, atsiprašau, visai kas kita. Bet aš vis laukiu, kada atėjusi nauja valdžia per pirmus metus, per pusantrų, na, iki vidurio kadencijos, galų gale panaikins tą pašalpinių išlaikytinių sistemą. Čia yra labai nemaža dalis, nors galbūt labai jau skaičiuojant ten visais projektais, investiciniais matuojant, na nėra tas kertinis akmuo, bet jisai, tos sistemos buvimas labai žlugdo tų žmonių pasitikėjimą valstybę. Aš kalbu ne apie pašalpinius, apie tuos, kurie jaučiasi nuskriausti, nes mato, kaip tie žmonės, kurie piktybiškai gyvena kaip valstybės išlaikytiniai ir to džiaugiasi ir didžiuojasi. Ir vaidina durneliais tuos, kurie moka mokesčius, kurie dirba, kurie aria nuo ryto iki vakaro dviejuose etatuose, dviejuose darbuose. Ir tada atsiranda toksai nepasitikėjimas valstybe, sakysim, na, požiūrės. Kiek aš galiu mokėti mokesčius, kai iš valstybės ir asmeniškai iš manęs, iš mano šeimos, ne tai, kad atiminėja pinigus, duodami jiems. Bet šitas žmogus su savo šeima, kuri visi trys išlaikytiniai, ten vaikų turi daug, jie tiesiog tyčiojasi. Nes mes esam nelygioje. Jis čia, man atrodo, teisų iš to klausimų visiškai. Padėti ją. Ir man pats baisiausias dalykas, kad buvo čia kažkoks prieš gerą pusmetį ar jūs pritarės siužetas ir netgi man teko pačiam dalyvauti vienam susitikime su moksleiviais vyresnių klasių. Ir ten mokytoja paklausė, na vaikai, o dabar pasakykit, kuo jūs norėtumėte būti? YouTuberiu. Tuo kitas kitu. Trečdalis klasės pareiškia, kad jie norėtų būti kaip tėveliai mokytojai. O kaip tai? A, mes gyvensim iš pašalpų. Jie jau dabar save pozicionuoja, kad jie gyvens taip, kaip man. Gerai, šito aš nesu girdėjęs ever, aš nežinau, kokie čia vaikai, aš aišku, ne tiek tų, nu, su vaikais bendravęs ir to labiau, bet aš to tai actually nesu girdėjęs, nes iš mano aplinkos, kur jie turi vaikus ten ir paskoja, tai tiesiog youtuberis, instagrameris, tiktokeris, influenceris, nu, tipo, tai jo, šito aš nežinau, bet aš nesisuku pašalpinių ratose, tipo, kaimo vat ratose, pašalpinių ratose, aš tiesiog nesisuku tokiuose ratose. A, tu gyvenant savo tėvus. Nes jiems būti kietam, tai yra neiti į darbą, neturėti darbą, gauti pinigų iš valstybės, čia yra jūsų suvokimu kietumo reikalas. Tai va šitoj valstybei, ko gero, reikėtų kažkada pasakyti, na gerai, ateisit į valdžią, imkitės ir išluokite visą tą visą. Ko jau taip nelygis, jo, nelygis. Man kaimiečiai yra nelygis, aš tiesiog daug geresnis ir protingesnis žmogus ir tiesiog jie gali tiesiog išnykti man ant tiek pohujantų kaimiečių jobanų prasigėrusių, susmirdusių Lietuvą smugdančių įžengę ir kažtą. Kodėl tu mane beitinis tokiais klausimais godo? Nu kodėl, tipo, what the fuck? Ne, gerai, žiūrim. Artėjant rinkimams nuo vidurio kadencijos jau niekas to nesiims. Nes čia bus didžiulis šokas. Bet priversti tuos galinčius, bet nenorinčius dirbti,
yra valstybės garbės reikalas ir visuomenės garbės reikalas įvertinant situaciją. Mes dabar ieškom, kad kiek mes turime įsivežti darbuotojų iš užsienio, iš tos pačios Ukrainos, įsileidžiam ir iš Baltarusijos, iš kitur. Ir paskaičiuokime, kiek yra žmonių, kurie turi rankas, kojas, galvas, viską turi, išskyrus, kad nenori. Kodėl man neleidžia unbanint? Aš norėjau tipo, užtimautyti ir tada tipo, paprikolinti unbanint, bet tada neleidžia unbanint. Ai, per pop-out chatą neleidžia, turiu vesti normalų chatą, gerai. Čia buvo bairis, gerai. Jiems yra nelygis. Aš, nu jau aš, už 1000 eurų, tai jau neįsiu. Parašė, kad jis kaimėtis iš karto banas. 9,50, jie gauna į rankas, per mėnesį susidėlioja visas lengvatas ir visas... Lais, lakūra. Ar už 1000. Lais. Čia yra problema, labai didelė. Kita, svarbiausia, matyčiau, kelčiau į pirmą vietą, švietimas. Nes... Švietimo nemaža dalis, ko gero, pataisytų ir tuos pašalpinių vaikus, jeigu jie suvoktų ir matytų, sakysim, visą valstybės mechanizmą, jie būtų mokomi, edukuojami, o dabar vienintelis jų pagrindinis mokytojas yra gyvenimas, kurį gyvena jų tėvai ir tai jiems vienintelis teigiamas pavyzdys. Je, jeigu, aš nežinau, kiek yra populiaru toks požiūris tarp vaikų, bet jeigu yra tai populiaru, tai blemba, kaip liūdna ir kaip reikia iš tikro keisti požiūrį, bet ką aš ir sakau, reikia pradėti nuo edukacijos, reikia smarkiai pakeisti edukacijos žmonių, kad vaikam nebūtų kieta pašal. Pa, dabar yra intelektas žeminamas, nėra pagarbos intelektui. Man atrodo, turėtų būti kieta būtent intelektas. Jeigu žmogus tenais, nu, ar išsilavinimo, tarkim, kaip minimum turi, arba ten tiesiog, nu, mintis dėlioja, kažkaip reikia turi tai kietą. Ne tai, kad su cigarete burnoja, ne tai, kad su taurelė, žinai, bet kažkaip kultūriškai reikia paversti, kad iš tikro intelektas būtų kieta. Ir tada viskas nuo to eina į viršų, žinai. Išsilavinimas galbūt kyla, bet tada, aišku, reikia išsilavinimas, kad geras būtų. Ir po truputį, žiūrėk, elektoratas protingėjo ir keičia sistemą, bet jo, jeigu jisai, nu, accurately apibūdina, kad pašalpiniai tokie, uf. Nesigvėjome pašalpos gavęs, darbo biržoj nesubuvęs. Nors galėjau, iš tikrųjų, man reikėjo, kai karas prasidėjo ir aš tą savo startupę darbą pradu, man reikėjo, aš galėjau, bet pasirinkau niekur nesiregistruoti, niekad nežinau. Matai, tu tą sakai, bet darbdaviams, kokiems darbdaviams dabar pas mus verkia, kad tenais fermerius ir ūkininkus Lietuvos sužlugdė, o realiai kokie bizniai pas mus auga. Tie, kuriem reikia intelekto. Tiem, kurie va, ten nu, technikos skyriui, ten biotechnikos skyriui, kuriem iš tikrųjų reikia neblogo jau to intelekto vadinamo, ne? Tai... Bet šitai ir mūsų švietimo sistema yra numeris vienas. Bet tai kalba jau ir politikai, sveikata, atsiprašau, ir visuomenės veikėjai, ir žurnalistai, ir prisiminkime, kad iki 2025 metų mokytojas šiandien... turi tapti prestižinį. Ne tai, kad nuo mokytojų pradėkim, čia viskas vienu metu turi vykti. Nes jeigu, nu, jeigu padarai du dalykus, o vieno ne, vienas tas bus bottleneckas. Čia viskas turi būti vienu metu. Problema ta atakojama iš labai daug pusių. Ir jo švietimas, mokytojai, ten viskas turi būti keičiama, reformuojama, įgės. Ta dabartinė programa yra žingsnis į teisingą pusę, bet daug niuansų ten dar yra. Ne profesija. Jo, čia kaip... Lyg ne į tą pusę einamės. Kaip keiksmažodis mokytojų streikas po kelių dienų turėtų prasidėti, irgi iliustratyvus pavyzdys. Mokiniai džiaugiasi, panašu šiandien išreiškia ir oficialiai paramą mokinių organizacijos, opozicija turbūt irgi džiaugiasi. Aurimai, čia gali kažkaip paklibinti valdžios pamatus... Ir ar gali padaryti realių pokyčių? Aš manau, kad šį kartą streiko rezonansas kiek menkesnis, bent kol kas pagal tai, kas buvo prieš kelis metus, nepavyko taip medijų dėmesio, sakykime, išvystyti, kaip buvo anksčiau. Tai ir kiek aš matau iš signalų, kad vis tiek kažkokį kompromisą ras. Nes vieni, suprantat, vyriausybė sako, kad nuo kitų metų rugsėjo pirmos. Profsąjungos prašo, kad dabar. Nuo sausio pirmos. Nuo sausio. Aš lesbianas, pigi darbo jėga atvarysi migrantai. Tipo klimato kaita, taigi migruoja visi į šiaurinės šalis, čia pas mus bus 108 tūkstančių migrantų labai greitai ir jie bus ta pigi darbo jėga, kai atvarys ten iš tų neišsilavinusių prastų šalių gerai, ne tokių gerų kaip Lietuva. Tai aš manau, kad vis tiek konstruktyviai galvojant, turbūt žmonės protingi susės ir ras kažkokį... Nuo birželio pirmos ir ten išeis visi laimėtojai. Bet aš dabar apie tas visas diskusijas dėl viešo sektoriaus, apskritai tas brūzdėjimas ligoninės, mokyklos, vat ką matom. Kuo toliau aš vis dažniau prisimenu, teko daryti interviu su Švedijos ekonomikos viceministru. Sėdisai studijoje ir aš neatsimenu, ar jo paklausiu eterį ar prieš eterį, paklausiu apie mokesčius. Švedai turi didžiausius mokesčius.
Europai, man atrodo, pasaulyje tikrai ne, nežinau, bet Europoje tikrai tuo metu patikrinau, turėjo ten visus GPM'us didžiausius, viską ir aš jo klausiu. Beje, viceministras buvęs CV pasižiūrėjau greitosios vairuotojas. Vat Švedijoje, kaip tie liftai veikia mobilumo, žinai. Greitosios vairuotojas pakilęs iki aukščiausių pozicijų politinių ir sako, žinai, jisai man sako, nu sako, kaip jūs sugebėjot visuomenį susitart dėl tokių aukštų mokesčių. Nu, jisai ten pradėjo kalbėti, kad daug metų tarėmės, žinot, tas visa Švedijos profsąjungų, visa ta kultūra, viską. Bet jis pasakė tokią frazę. Sako, žinai, man atrodo, mes mažiau mokam finale negu amerikiečiai, kuri turi daug privačių ten sveikatos paslaugų, švietimo paslaugų. Pliusas prie pliuso. Ta prasme, jeigu palyginsi, kiek žmogus sumoka per švedišką sistemą, jam pigiau gaunasi išlaikyti viešą sektorių, negu, sakykime, per kokią amerikietišką, tokią privatizuotą sistemą. Tai iš mano kokios kainos privačių mokyklų. Aš nežinau, kodėl vyriausybė neištraukė šitų skaičių ir argumentų, kad finale, jeigu mes tą viešą sektorių padarom tokį, na, nežinau, gal skandinaviško jau labai sunku bus suklijuoti, bet kažką į tą pusę, mes mažiau mokėtų. Na, aišku, kadencijos pabaigoje nežinau, čia kuris nors tikite, kad kažką realaus dar įmanoma padaryti, purtot galvą, Aurimai. Ne, tai mesgi pradėjom nuo... Kodėl, va čia klausimas, kodėl, dėl to, kad elektoratas irgi per tupas, ir jie, nu, tu mėgintum tos dalykus aiškinti mūsų elektoratui, niekas už tave nebalsuotų, tipo, net jeigu suprastų, tai, nu, nežinau, gal aš biškai per daug elektoratą kaltinu, bet aš nematau, kaip kitaip gali būti, ir kaip kitaip galėtų spręst, o iš niekur neatsiras, tik tai, nežinau. O rinkimų jie kaitins galvas čia visiems ir bus daug antrašių. Lauksim kitą valdžią turbūt, ar imsis kažkur sumokysis. Gal nereikia labai akcentuoti to biudžeto, nes visi aiškina, oi, čia rudens sesija, biudžeto priėmimas čia bus dabar. Ir labai gerai pasakė Šimonytė, pageidavimų koncerto nebus, nes artėja rinkimų metai ir visi atsisėda. Na, kaip ten būna, yra tam tikras pinigų suma, tam tikra biudžeto dalis, kurią... Seimo nariai gali siūryt kur kaip panaudoti. Ir kadangi aš buvau iš tiesų, kaip vykdoma. Na, tarkim, valdančioji dauguma turi 75 balsus. Ne? Ir maždaug yra 75 milijonai. Na, aš apie skaičiai išneku. Tai vadinasi, kiekvienam projektui, kiekvienas Seimo narys iš valdančiosios turi teisę pasiūlyti, vat, investuoti valstybę, nukreipti lėšas į tą pusę arba į kitą. Jeigu skiriama po pusę milijono, kaip buvo 2008 metais, ir tu gali kooperuoti, sakysim, du. Ir vat, mes norim, kad eitų į tuos kultūros namus. Visus kitus, kurie pozicijoje, jie teikia, jie pristato, palaikia iki idėją. Jo, jokia tokia... gera kompanija, netikiu, kad jokia gera kompanija, pažiūrėtų, kiek be tipo, davai padidina mokesčius ir jums tai apsimokės. Tu, niekaip, nu, aš netikiu, kad tokį dalyką pravestų kažkaip, kad, tipo, padidinam davai mokesčius ir realiai jums atsieis mažiau, tipo, ir kaip valstybė, ir va čia mes dėsnius turim. Jeigu tu bet kur nors biš kažkaip paminėsi, ir esmė, kad tu savo toj programai gal ir nepaminėsi to, nu, explicitly, kad mes pakelsim mokesčius ar dar kažką. Bet opozicija tavo labai greitai pasuks šitaip, kad jie nori pakelt mokesčius. Jūs mokėsi daugiau, viskas, jie nori kelt mokesčius. Ir tau nebus šansų, nes elektoratas jau nepajėgus būtų suprast ar niuansuotai pažiūrėti tą, and that's it, you're done. Ir tiesiog žlugus tokia. Aš nemanau, kad galėtų kiek... Ten, tipo, nes tom nesąmonėm, kur įtikina, tai nes jos bent jau skamba gerai. Tokios populistiniam kokiam nesąmonėm, kur tipo, tam paprastam debilui skamba gerai. O čia neskambės gerai, nes pakelt mokesčius, pažiūrėjau, nori. What the fuck? Tipo, ne. Ir, nu, tai tu neturi net kaip įtikinėti. Jeigu ir mėgintum kažkaip sukti, kad nepaminėtų žodžių, opozicija tuo pasinaudos. Kadangi reikiai vėlgi neįvertins... realios situacijos, jie vat ir kryps, o jie sako, kad čia šitie nori mokščius mažinti, didinti yra fuck those people. Yeah. Kios parapijos bažnyčiai labai žiauriai reikia pakeisti skardinį stoką, bet, nes ten jau... I don't know, gal. Aišku, kad atmes. Bet tuomet jisai įsirašo, nes transliuoja per teliką visą laiką, per radiją, jisai įsirašo ir atvažiavęs į savo vienmandatą, jisai, žiūrėkit, aš gi tai siūliau, bet šitie bjaurybės valdantieji atmetė, jie korumpuoti, jie tik savo pasiūlymus palaiko. Tai kai buvo ne valdžioje, taip darė, dabar daro šitie, jokio skirtumo. Taip, o jeigu ir nepriims, nėra absoliučiai jokios tragedijos, todėl kad valstybė pradeda gyventi vienos dvyliktosios režimu. Ir tas, oi, reikia priimti biudžetą, jeigu nepriimsim, tai čia bus kažkas, nieko čia nebus, viskas čia. Taip, bet dabar bus ne tiek biudžeto priėmimas, kiek savo pozicijų ryškinimas ir aiškinimas rinkėjams, kad aš gi siūliau, aš gi dariau. Koks vienas, kaip aš kovojau. Taip, jo, už mūsų bažnyčios stogą. Viena iš tų pozicijų, aišku, vieni gal bažnyčios stogus, bet yra vis tiek tos pačios lyties asmenų partnerystė, Laisvės partija turi stumti šitą klausimą, kitaip rinkėjai visai nesupras, jūs Arūnai irgi parašėt komentarą, labai tvirtai paremėt tos pačios lyties asmenų partnerystę, pozicija jūsų aiškia. Bet tada, kai pats buvot politikoje, pataisykite jau klystu, bet tada tas klausimas nebuvo jūsų darbotvarkiai. Ne. Ne, labai buvo svarstamas iš vis. Ar jūs pats pasikeitėt?
Ne, aš ir tada lygiai tą patį galvoju, bet bent jau, aš ir dabar manau, kad tais laikais, kai atėjo, akivaizdžiai jau buvo matoma, tik tais valdantieji socdemai, kurie išėjo 28-aisiais iš valdžios, jie tiesiog, na, ne tai, kad slėpė, bet jie neviešino tos ekonominės blogos situacijos. Ir tokiai situacijai esant kelti dar kažkokį klausimą, kuris yra visiškai, na, tikrai tuo metu nebuvo pirmos eilės, yra toks truputėlį savęs sureikšminimas valstybės išlaidų sąskaita. Nes ir dabar žiūrėkit, kas darosi tų visų dalykų. Nemanau, kad jie bus priimti. Ir šitoje vietoje Laisvės partijai tikrai nekas šviečiasi per artėjančius rinkimus, nes tų pagrindinių kertinių dalykų, ką jie akcentavo ir laimėjo tuos net netikėtai jiems patiems, tuos dabartinius turimus frakcijos narius, manau, kad jie nieko neįgyvendino, visiškai nepavyko. Bet galiu pasakyti, iš karto buvo aišku. Konservatoriams reikėjo tos daugumos ir tas mažasias frakcijas, mažuosius partnerius, jie tiesiog užliuliuodavo ir pirmas, sakysim, dalykas, ką jie turėtų patenkinti liberalų sąjūdžio interesus, nes jų vienas dalykas jų yra daugiau. Ir kai yra didžioji frakcija, antroji frakcija, a tai kur ta mažoji dėsis? Ir viskas, ir visa problema. Pasidalinčiau dar tokią konspiracinę teoriją, va Tarūnas sako vis tiek, pripažinkim tai, kad yra tam tikros vis tiek, ir viduj partijoje, ten tarptų šimto kiek frakcijos narių, yra tam tikra konkurencija, tam tikros peštinės. Dabar rinkimai artėja. Ar konservatoriams labai naudinga, nes jie vis tiek rinkimuose konkuruos ir dėl tų vadinamų, sakykime, hipsterių balsų, miesto jaunimo, pažangaus, progresyvaus jaunimo, kur su Laisvės partija konfliktą turi. Ar konservatoriams labai naudinga jam dabar įduoti, žinai, tokį, va, mes laimėjom, čia mes kieti, mes čia gynėm jūs. Aš nežinau, aš suprantu visą tą tarptautinę pusę, viešą opiniją, kur irgi, na, bet aš nemanau, kad konservatoriams labai naudinga šitoje situacijoje parodyti Laisvės partiją kaip laimėtoją. Atvirkščiai, jeigu tai būtų Laisvės partijos laimėjimas, tai didžioji dalis konservatorių, konservatyviausių palaikytojų, jie priimtų kaip konservatorių pralaimėjimą. Nors atvirai šnekant, žiūrint žmogiškąją prasme teisinę, tarptautinę, tai būtų visos valdančiosios koalicijos laimėjimas Lietuvos labui. Bet visi dabar prieš rinkimus Lietuvą dažniausiai vartoja tik tais kaip būdvardį, ne kaip daiktavardį tikrinį. Tai va šitoje vietoje yra skirtingi dalykai. Ir kad ir kaip gaila būtų, bet konstatuokime, kad šitoje vietoje Laisvės partija nepaėjo ir nepaeis. Ja, jūs tik užsiminėt, minėdamas, ką aš paklausiu apie jūsų laiką, sakote, tema nebuvo aktuali, turbūt tiem žmonėm visą laiką buvo aktuali, nes yra realios situacijos. Keičiam. Ar įmanoma kažkaip būtų surinkti kažkokia partija, tarkim, iš geriausių Laisvės partijos, ten tų kandidatų, kur ten, nu, geriausi, tarkim, buvo tada, va, galų galia konservatorių tų dabartinių, kur, tipo, yra ten, nežinau, kažkos, nu, ir gal kaip čia, nu, kažkokį tokį kairėją partiją, kad būtų, kažkoks kairysis, bet ne toks drastiškas, kaip gal Laisvės partija. Tau nereikia labai drastiškų būti, to labai, nu, kraštutinio nereikia. Pliam, aš žinau, ką aš noriu pasakyti. Kairiosios partijos noris, kurie stovautų, bet neišprotėjusios kairiosios partijos. Dabar tokios kaip ir nėra. Laisvės partija biškiuka per griežtai kai kuriais klausimais, nu, ir dėl to nieko ir nepadarė, nes jis jau per daug nori, ką reikia protingiau daryti. Ir man atrodo, kai kurie iš tikros saugo ir biški protingiau darytų antrą kartą, tipo, jeigu gautų šansą. Lygiai taip pat dabartinė ta CLKD, tas LKD, kai, nu, ten didžiojo daug man nepritarė ten Laisvės partijos ideologijom tom visom, kaip suprantu, bet kai kurie pritarė. Tai įmanoma kažkokia tokia kairioji partija, tarkim, kairioji Lietuvos partija, nes ten kaip kurie ten sako, kad jie yra kairieji, ne, nėra kairieji tokie, kaip pažiūrėjau, jie nieko nepasako už tai, nežinau, debatų reik palaukti, eiges, ir kol bus aišku ten, kas su kuo eis ir nesijo, bet esmė, kad visi, nu, nedings tos idėjos. Čia nėra šansų, kad dingtų. Gal jos biškai bus labiau moderuotos, tos partnerystės, dekriminalizacijos ir panašiai. Bet jos niekaip nedings. Čia be šansų, kad tiesiog dingtų. Tai kažkas turės prisiimti. Yeah. Nu jo, va, jundėti, tipo, tie socialdemokratai, tipo, jo, kairiai. Nau, bent jau dabar, kas sako, visiškai, nu, visiškai netrodo taip. Tai čia, sakau, priklausys tiesiog.
mes keičiasi visuomenė, matysime, ar kažkokie, turbūt, kiek skaičiuoja, tie politechnologai yra apie 65 balsus, tai jūs buvo Seimo pirmininkas, triuką kažkokį padaryt, kad pritraukti susilaikančių grupelę, gal ir įmanoma, bet turbūt nelabai lengva, ar ne? Nu, nepamirškim, biudžetas yra čia tam tikras resursas irgi pritraukti, ar ne? Gali susitart kažkaip? Nu, taigi, pernai susitarė su Antanu Vinku. Ištraukė biudžetą. Nusileido šventasis Antanas. Ir staiga, man tai labiausiai, aš asmeniškai pažįstu, jis toks yra, na, retos charizmos, retos įteigos žmogus, ir ten, kai jisai, turbūt esat girdėję, bet gal paliksime kitai laidai apie tuos, sakysim, mūsų geruosius politikus, kai jisai dirbo ambasadorium Rusijoje, Maskvoje, tai apie tai, kaip jis vienoj parodoj už rankos pagavo pro apsaugą praėjęs Putiną ir atsitempė pas, tai sklando legendos, bet tai yra tiesa. Tai va, kai Antanas palaikė tą biudžetą, bet tai būdo visą laiką. Aš atsimenu, kad mūsų laikai buvo pakankamai ribotas jau, sakysim, narių skaičius, jau po skilimo, kai mūsų buvo 73, man atrodo, iš 85 likę. Tai, tarkim, pats mano frakcijos kolega Vincas Babilius, jisai turėjo žiaurų susirgimą, labai rimtai gulėjo ligoninį, tai jį visą baltą, pagrindinį šitą balsavimą atvežė iš Antariškių su mašina, pasodino į salę, kai reikėjo paspausti pagrindinį mygtuką, paspaudė ir išvažiavo. Tai čia yra normalu. Kokios svarbos tai yra klausimas. Taip. Nes čia buvo vidurio kadencija. Dabar, jeigu kas nepriims, manau, kad tikrai priims tą biudžetą, bet net jeigu nepriimtų, konservatoriams blogiau tikrai nebus, nes jiems dabar iš tiesų yra nepiragai. Bet Savo, sakysim, iš 50 dabartinių, aš taip skaičiuoju, 25-30 jie turėtų turėti, kaip dabar socdemai turi 50, tada konservatoriai turi 30 ir paskui persiverčia. Manau, kad liberalų sąjūdis tikrai savus turės, ar tos pačius, kur dabar turi, klausimas, bet gali būti visiškai. Čia ir Seimo pirmininkės aktyvumas, ir jos įdirbis, ir tai, kad jinai ramiai nesimėtanti, ramiai kalbanti, tokia nėra aštri, kaip Šimonytė, kuri kartais, kai kerta, tai atrodo, kad oho. Bet atsiranda problema kita, nes nežiūrėkime, kas kiek surinks, o kas kaip sudėlios koaliciją, nes kad ir gerai, socdemai pirmi, sakysim, Skvernelis antri, panašiai valstiečiai, ten dar kažkas, jūs įsivaizduojat vienoje koalicijoje valstiečius ir Skvernelį? Aš labiau Skvernelį ir liberalus įsivaizduočiau vienoje koalicijoje, nes liberalų sąjūdis tokia beveik regioninė partija, ir taip Viktorija Čmilytė Nilsen yra vienas ryškus veidas Vilniuje, bet šiaip tai yra dominuojantis merai, tokie kaip Italijus Gailius. Nu taip, be jokios abejonės. Ir tada atsiranda, kad arba liberalai tampa auksinė korta tai kairiųjų koalicijai, arba Skvernelio frakcija tampa auksinė korta, galimai vėl dešiniųjų koalicijai užtenka konservatorių, liberalų ir Skvernelio. Ir ta auksinė korta, vat beje, ką Arūnas sako apie tą auksinę kortą, biudžeto balsavime, suprantat, kai yra tokios ribinės situacijos, kai nėra pertekliaus balsų, ir tas vienas balsas, jis tie gali pašokdinti, arba porą balsų, reiškia, tiek reikia ten barterių visokių prigalvot, kad jį prisijaukint. Kyla, bet jeigu pamatėt, kad kažkurio iš opozicijos veikėjo pageidavimą skirti pinigų jo vien mandatės apygardas kažkokiam objektui, balsuojamas už, matyt, susitarė. Patarimas ir kolegom žurnalistam, bet turėsim tikrai ir ateinančiose laidose apie tai galėsim pakalbėti. Aš noriu šokti į dar vieną temą, aktualią temą ir, manau, ilgai liksančią aktualią. Mūsų redakcija tikrai šiais metais daug dėmesio skiria narkotikų temai, narkotikų tarp paauglių temai. Šį mėnesį paskelbėm ir žurnalistinį tyrimą. Net mes apie tai šnekėjom. Aiškiai parodė, Vilnius susitikę savaitgalį. Kaip tiek mokyklų vadovai, tiek politikai nežino, ką su to daryti. Šiandien, kiek žinau, vidaus reikalų ministrė, policijos generalinis komisaras rengė spaudos konferenciją reaguodami, nors galiu pripažinti, kad pirminė policijos reakcija mus šiek tiek suglumino, kai daugiau mūsų žurnalistai sulaukė kritikos ir užuomino, neva mes patys galėjom atlikti nusikaltimo sudėtį, ir Arūnas ir aš esam teisininkai. Tai imituoti nusikalstamą veiką, neteisėtą provokaciją, bet mes, aišku, tarėmės ir tas ribas brėžėme ir konsultavomės ir tikrai pinigų nedavėm. Aš dar kartą pakartosiu, jeigu norite išspręsti problemą su narkotikais, tai kad su narkotikų vartojimu tarp vaikų, tai tiesiog užmušam visus vaikus. That's it. Vartojimas visiškai išnyksta. Vaikų narkotikų vartojimas visiškai išnyksta. Aš nežinau, kodėl to nepadaro, tiesiog problemos net neliktų. Aišku, tokia gynybinė reakcija, žiūrėsime. Aišku, tai nėra tik Lietuvos problema, bet tai tikrai yra ir Lietuvos problema. Arūnai, ir pramogų pasaulyje turbūt narkotikai yra tema ir yra reiškinys. Kaip jūs vertinat vartojančius žmones? Aš vertinu, aš labai neigiamai tos dalykus vertinu. Čia politikai labai mėgsta prisipažinti garsiai. Taip, aš galiu pasakyti, tikrai aš pats nesu abstinentas, bet turiu vieną pasakymą, kuris jau gero tapęs folkloro, tai galiu pakartoti, nes genialios frazės jos neprapuola. Galima gerti prieš darbą, galima gerti po darbo, galima gerti darbo metu, bet negalima gerti vietoj darbo. Tai va, tai yra skirtingas dalykas. O dėl
Dėl tų pačių narkotikų, aš nemanau, kad nors vienas vaikinas, berniukas, jisai užaugo neužtraukęs dūmo, aš kalbu apie cigaretę, nepabandęs gal šiais laikais ir tos pačios, sakysim, kanapių suktinukės. Klausimas, kaip pati visuomenė ir kaip aplinka to paties vaiko, to paties paauglio, jo draugai, kaip jie vertina šį dalyką. Tai labai svarbus šito vietoj, čia yra kompleksinis vieno, sakysim, pagrindinio dalyko, tai švietimo viso bendro komplekso viena iš dalių. Būtent požiūris neigiamas į narkotikus, nes tai, kuo užsiima policija, tai yra jau jų reikalas, tai yra kriminalizuota to reikalo pusė, kriminalinė. Bet mane labiausiai nustebino, neseniai čia aš ar vakar vakare, ar už vakar, nesvarbu, skaičiau vienos pedagogijos, vienos mokyklos direktorės pasakymą, kad mes puikiai žinome, kas platina, kas vartoja ir nieko negalim padaryti. Tai dabar klausimas, gal tada turi būti kažkoks skubus, labai ekstra grupės darbo įkūrimas, kur dalyvauja, sakysim, teisėkūros atstovai, teisėsaugos atstovai, tie patys pedagogai, tėvų, sakysim, atstovai komitetų. Ir reikia priimti tokią įstatyminę bazę, kuri suteiktų įgaliojimus, kurių dabar neužtenka matyti policijai. Arba jeigu jų užtenka, tai klausimas, ko dar policijai trūksta, kad jie negali to dalyko įgyvendinti. O žinot, kaip vyksta kartais, kai kuriuose mokyklos nesaugot visur. Mokytojai tiesiog įspėja mokinius, kad bus reidas tam, kad nesigadintų statistikos ir kad nebūtų kalbų, kad toje mokykloje yra paplitę narkotikai, nors jie labai daug kur yra paplitę ir. Taip, net tai, kaip Valinskas čia kalbėjo, dabar jisai kitaip, net taip, kaip kalba. Nu, reikia pripažinti, kad greičiausiai mažai užauga vaikų, kur žinai nepabando parūkyti kažko. Ne, reikia pradėti actually jums kalbėti normaliai. Visiškai visi vaikai vartoja, be išimties. Labai ankstyvam amžiui, tai yra kultūros dalis dabar, veipai ypač, ten tie skiščiai visi. Vartoja, kaip jūs vartojate cigaretės alkoholį, taip dabar ir visokie narkotikai ir kartu kai kur cigaretės alkoholis, aigės. Tai buvo, pradėkit nuo to, kad įvardyt problemą. Nes taip kaip kažkaip įvardina, nu čia jo, žinai, pamėgina vaikai, žinai, visi ten augdami vieną kitą, žinai, ne, tai jeigu yra didelė problema ir, nu, greičiausiai yra problema tikrai, čia kaip, nu, taip įvardinkite ir tada gerai, tai ką darom? Nustoti, kaip čia, mišiot, kad kažkas nori nunarkašinti mūsų vaikus, o tiesiog pradėti nuo to, kad vaikai jau vartoja narkotikus. Masiškai. Ir aš apie vaikai vadinu ne tik vaikai, tipo ir didesni, ir vyresni biškiukai, bet tipo pradėkim nuo to, kad įvardinti, kad yra, vartoja. Dabar, kas mum rūpi? Viską uždrausti ir tipo nebevartos, gerai, tas neveikia istoriškai, apie tai galima nekalbėti net, tai kas mums tada rūpi? Kad vaikai neperdozotų, nekristų, kad saugiai bent jau vartotų, kad netaptų priklausomi, o jeigu tampa priklausomi, kad turėtų kur kreiptis, o žiūrėk, tas problemas jau visai kitaip reikia spręsti. Bet vat jie iki to vat nedaina kažkaip, nes jie net nesuformuoja to, kad nu, pačios problemos kokį iš tikrųjų yra. Mūsų kolegos tikrai apie tai daug kalbėjo su mokyklų vadovais, kai kurie ne į diktofoną pripažįsta, žinom, bet nežinom, ką daryt. Ar pat nebandys nieko? Prie ko čia aš? Aš bandęs, aišku. Ne tiek daug gal. Planė, supratau, kom čia susijęs to, ką aš sakiau ir ką čia šnekiau, ar tu nesupratai nieko, ką aš sakiau. Aurimai, kaip minėjau, augini 3 vaikus, šiaip turi, nu, nerimo. Čia žiauriai sunki tema ir tikrai mes turim ir nerimo, ir diskusijos, aš tik tai porą skaičių. Jeigu, dabar galvoju, vasaros pradžioj, daktarą Badarą, klinikinį toksikologą kalbinau vieno iš savo laidų ir jis pasakė tokį skaičių. Vilniuje, Vilniaus aš supratau regione, nes čia atveža, reiškia, gydyti ir iš aplinkinių rajonų. 4 nepilnamečiai per savaitę reanimacijai. Dėl tų, na, taip moksliškai vadinti, sintetiniai kanabinoidai, tų visų maišymų, neaiškių medžiagų ir ten tada jau neaiškių efektų. Tai 4 vaikai reanimacijai. Ir jis man tada klausė, sako, ar čia daug ar mažai? Ir aš galvoju apie tą, eidamas, manau, kad labai daug. 4 vaikai reanimacijai. Aš ten, aišku, vienas jau yra per daug. Tai yra situacija, bet žinot, mačiau, aš tokias... Vienas jau per daug argumentas. Ten europinė bendra skaidrė, kaip atrodys alkoholio vartojimas per 10 metų narkotikų. Tai jeigu alkoholio mes einam žemyn su skaidrė, narkotikų einam į viršų. Ir po tos paskaitos aš paklausiu departamento atstovę, sakau, o tai kodėl taip yra? Sakė, bendras europinis trendas ir nieks Europoj nežino, kaip tą efektyviai žinot yra. Gerai, ar jie visi atsilieka kokiais 4-5 metais šitam dialoge? Aš nesuprantu. Tarsi jie šitą dalyką kalba... Ar jūs tikrai visi atsilieka 5 metais šitam dialoge? Ar jie taip ilgai buvo visiškai out of touch su... O gal iš tikro? Out of touch su jaunais žmonėm, nu nes tu negali nežinot šito.
Bet aigėsio, tu bet kokį festą nuvalysi, bet kokioj mokymais jau būsi, bet kokiam tūsė, nu bet kur, kur jaunimo yra. Ir tu turi žinota, kad tai yra kultūros dalis ir auga, alkoholis mažėja, tipo, jo narkotikai auga, nu visur. Ir čia ne tik vaikai būtent, ir paaugliai, tipo, ir ten 20-30 amžiaus tarpė, kad daug dažniau bus netgi ten vakaronės sodyboj šaus kažko, žinai, ne tik alkoholio, tipo, ir minimum žolės. Prašai visur, kur esu buvęs, vartoja daugiau negu žolės. Bet jie čia kalba dabar, vat, kad neįmanoma patikėti, kaip čia taip, o, vau, wow, galit patikėti, jo, galim, po kokiu jūs akmeniu gyvenot. Ir dabar jo, Europa nežino, ką daryti, jo, nes netgi Europa ir visur tada problema yra. Kokią mes problemą bandom išspręsti? Jeigu norim sunaikinti narkotikų vartojimą, nu, sėkmės. Tas nepavykščiai yra mirus, žlugus kova jau, sėkmės. Visi vartoja. Jau kurį laiką visi vartoja, trendas aiškus ir vartos toliau. Tai dabar ką mes norim vėlgi? Kurios klausimus turim išspręsti? Tai visų pirma, kad tie, kurie tampa addicted, kad turėtų kur kreiptis, tada, kad netaptų addicted, kiek įmanoma, reikia ir šviesti apie tai, ir informuoti apie tai. Ir tada aišku, kad apsaugot žmonės, kad neperdozotų ir kad kokybė būtų užtikrinta. O tą gali padaryti dekriminalizacija, legalizacija, bet per tuos instrumentus. Tai tą turi daryti. Vienintelis būdas spręs problemą. Portugalija tą realiai parodė. Portugalija parodė, kur yra problema, jeigu tu neteisingai kažką padarysi. Kaip jie ten, pavyzdžiui, outsourcino... Nu, kai tu dekriminalizuoji, legalizuoji ir dekriminalizuoji, tu turi šalia padaryti institucijas, kurios, nu, atitinkamai savo dalykus vykdytų. Ir priežiūrą, ir tą priklausomybių gydymą, ten ir panašiai, visa tas šalia gretimai turi veikti. Ir vat, ką Portugalai padarė, kad jie kažkuriais ten metais finansavimą kažkaip outsourcino, nu, tarsi privačiom įmonėm, tų institucijų veiklą. Ir ten buvo klaida. Ir ten realiai tada jos blogai atliko, reguliacijų per mažai buvo ir žiūrėk, tada ten skaičiai pradėjo kilti, nebe taip gerai atrodyti. Bet vis dar. Bet jo. Nėra kito kelio. Nėra kito kelio, jeigu tas problemas iš tikrųjų nori spręsti. Gali aišku visą laiką mėginti sušaudyti kiekvieną su žolės gramu. Sėkmės. Nu, pažiūrėsim. Prohibicijos istorija lygiai. Tas pats bus ir niekas nesustaikys su to, niekam netinka draudimai. Nežinau, ar ever kažkada veikia tokie dalykai. I don't know. Botagas yra kažkoks atvirai kalbėtis. Mes šeimoje stengiamės, aš nežinau, ar tai pasiteisins. Aišku, vaikus, sako, mes pavyzdžių ugdom ir tuo gebėjimu tą atvirą santykį sukurt su jais, kiek įmanoma pasikalbėti, kiek to atvirumo jie mums įsileidžia į tą savo privatumą, intimumą. Ja, problema yra, ką bedarytum su ta dekriminalizacija, legalizacija, ką bedarytum, turi būti gerai padaryta. O tas gerai padaryta yra sudėtingiausias dalykas, nes realiai gerai, įsivaizduokim, legalizuoji žolę. Bet tada pridarai tiek įstatymų, nu, kaip čia, reikalavimų, kad jeigu nori legaliai pardavinėti žolę, tu turi ten licencijų gauti, 100 kitų dalykų praeiti, kad jinai tokia brangi gaunas, kad nieks neperka, nes per brangu. Ir vis tiek perka iš šėdosios rinkos. Nu, tai tu tipo valio, tu legalizavai, bet blogai. Ir, žodžiu, va, tame yra problema. Bet man klausytis, kaip čia žmonės dabar 5 metų senumo faktus atranda, kad, o, pasirodo, pala, visi vartoja dabar? Aš nežinau, po kokiu akmeniu gyvena. Nu, tiesiog nežinau. Pado, čia galbūt receptas kažkaip tai tą problemą minkštint. Bet bendra pasaulinė, europinė problema ir kažkas, man atrodo, iš Seimo net ar komisijos yra pas mane laidoje irgi pasakyti. Mes nieko nežinom, kas su to daryti. Mes nieko negalim padaryti, nes nu realiai ta kaip banga eina tokia. Šiaip Islandai yra geras pavyzdys, kaip susitvarkė su narkotikais ir pradžia. Per užimtumą, per veiklumą, per alternatyvas. Jo, bet priemonė seka po to, ką minėjai, Aurimai, kai sužinai, kokia yra reali situacija. Taip. Ir turbūt reikia tiesiog pradėti nuo to, kad nekišti galvos į smėlį. O kalbėti skaičiais, atlikti tyrimus ir tada judėti pirmyn. Mokyklų, nes nenori reputacijų gadinti. O dabar tiesiog visi nori apsimest, kad problemos nėra. Tarp kitko juokas juokais, kai kalbino apie narkotikų temą ir skambinu mokyklų vadovams, tai tik tai asociacijos vadovas sutinka kalbėti. Labai retas, kuris mokyklų vadovas, įskaitant tuos visus kalbančius visom temom Vilniaus gimnazijų prestižinių vadovus, niekas apie tai nekalba. Aš manau, kad toksai Saulius Jurkevičius licėjus, manau, kad tikrai kalbėtų apie tai. Man atrodo, ir Saulius man yra atsisakęs apie tai kalbėti. Na, reiktų patikrinti, bet teko lankytis kaip tik šių metų pradžioje, pavasario pabaigoje Islandijoje ir taip sako, mes iš tiesų turėjom ir tebeturim problemą ir jie sako, mums didžiausia problema daro
atvykstantis. Ten labai daug yra albanų, pagal jų skaičius labai daug. Pirmai Lenkai, antrai Lietuviai, tokia būdavo statistika prieš metus. Bet pagal tos, kurie daro įtaką, sakysim, narkotikų platinimui, tai pirmoje vietoje, aišku, yra albanai. Ir netgi tam pačiam Reikjavike yra tam tikros, sakysim, gaujos, organizacijos, kompanijos, kurios tuo užsiima. Ir mes sako, ne tai, kad sunerimę žiūrim ir stebim, ir reiškiam savo suneraminimą. Mes su tuo iš tiesų labai, labai rimtai kovojam. Tai visų pirma, iš tiesų turi būti pateikta alternatyva, tai yra užimtumo planas, nes Islandai gali daug ką pamokyti, jie ten taip, sakysim, tokių vėjų prapučiamoj saloje gyvena, kad labai dažnai vėjas, lietus pas juos, kaip sakoma, lyja ne iš ten, o iš šono, nes jisai, tai jie matyti sėdėdami tais tamsiais ilgais vakarais, jie sugalvoja, ką ir kaip reikia daryti. Gerai. Žiūrėkit vien su futbolu, kokį stebuklą padarė, surinko iš tai, darbuotojus, iš įmonių, nacionalinę komandą. Tai futbolas yra vienas iš tų dalykų, kuris ir padėjo tos vaikus paskatinti užsiimti kažkuom. Tai aš nežinau, kiek tų dabar rūkančių ir traukiančių kanapės jaunimėlio Lietuvoje po mūsų rinktinės pasirodymo ateis į naujas, sakysim, krepšinio mokyklas. Arba, kaip ten yra kažkoks posakis apie nuobodulį? Kažkoks angliškas, man atrodo, kad nuobodulys... Ne, nežinau, kažkoks posakis yra. Kad realiai jo, nuobodulys, ypač vaikams, yra didžiausias toks... blogas motivatorius, tarkim, nežinau, koks yra ten tas posakis, bet jo, nu, visi kaip ir tą žino, jeigu užimti vaikai bus ir nenubodžiaus, žiūrėk, iš tikrųjų mažesnis, visokių ten nesąmonių vartojimas, žinok, bet jo. Žaisti futbolą daugiau, nes turi būti ne vienos sporto šakos, ne kažkurios vienos organizacijos, o valstybės bendra politika, valstybinė politika, užimtumą. Aš apskritai galvoju, kad mes per mažai dar šitoj temoj ir šitoj problemoj statom ant tų influencerių, nes vis tiek jaunimą varo į priekį tie autoritetai, jau žinot. True! So true! Aš labai norėčiau pamatyti smarkų influencerių pušą prieš rinkimus. Aš taip norėčiau pamatyti visų ten nuo demiko iki visų. Problema ta, kad kai kuriems jau nerūpi. Bet žiauriai norėčiau pamatyti, nu kad ir savaitę, ar dvi, tiesiog davai visi susitariam, kad nieks nedarys to pramoginio kontento, kaip visi pripratę, to useless kontento. Tiesiog, kaip pas mane streame, jeigu aš priversiu jumi žiūrėti, kaip aš 2 valandas skaitau kokį straipsnį, taip kitą dieną mes žiūrėsim kokį dokumentiką apie Maybachą, gerai? Tipo, gerai, jeigu mes metus galim juoktis iš nesąmonių, iš autistų kažkokių ten kaimiečių ar dar kažko, 2 savaites, kas 4 ar ten 5 metus, mes galim skirti tiesiog politikai. Ir tada vieną dieną papušinti tiesiog, kad nueitų ir prabalsuotų jauni žmonės. Kad pakiltų procentas nuo 30, kiek ten, 3, 40, mažiau, 33, matau, buvo tarybos rinkimuose paskutinėse. Tai, tipo, tiesiog pakiltų iki 5 procentų. Can you fucking imagine? Net iki 5 procentų, kad pakiltų. Tai yra 20, ten, man atrodo, apie 20. Aš kažkada skaičiavau tą, bet dabar nepamenu. 20 kažkas tūkstančių balsų, kas yra pakankamai, kad viską pakeist. Tiesiog fucking viską pakeist. Nu, čia siūnant, kad už vieną, jeigu jį pasidalins balsai, kitai, bet tarkim, vien tai, kad jaunų žmonių aktyvumas pakiltų vienus rinkimus, kas būtų kitais rinkimais? Holy shit! Mes turim kažką sakyti ir tuos balsus surink dabar. Ne tik, kad Vatniko, kuris prasigėręs balsą Lietuvoje reikia rinkti Vėgeliai ar ten kitam, bet dar turim ir tą jaunųjų bloką kažkaip surinkti. Ir žiūrėk, tampa politikai kitokie biškai, kitką turi sakyti, bet tiesiog... Bet to nebus, nes mes ir, nu, ir nuo ko prasėda, vat kai bus rinkimai ir jūs ten, nežinau, aš labai mažai influencerių iš tikrųjų seku, pamatys, kad jie nieks apie tai nekalba arba pakalba, tiesiog pamini, kad o čia bus rinkimai ir panašiai. Nu, tai turėtų tada iš žmonių ateit, gerai, o kodėl mes nedarom jokio, tai rinkimai artėja. Tipo, tu turi 50 tūkstančių sekėjų arba ten 205 tūkstančių sekėjų, kodėl, nu, what the fuck, turi ateiti atgarsis iš sekėjų, kad seni daryk, tipo... Ką žmonės atfollowins ir pafollowins kitą, gerai kitas irgi politiką kaverinant. Tipo, ar tu priverti taip jaunų žmonės biškį susidomėti? Aišku, problema ta, kad jie patys nežino, kokią žinutę transliuoti, jie patys galbūt kai kurie ten ypač jaunitė labai apolitiški yra ir va, daug tų problemų yra, bet nežinau. Jo, nežinau. Aš nežinau, nieks turbūt nežino, kaip... Aišku, čia, nu, aš sakau tą... Turbūt nelabai kas pasaulyje žino, kaip sudominti jaunimo politiką domėtis, taip ar balsuoti, nes man atrodo, praškai visur bus jaunų žmonių skaičius gan žemas. Bet tai yra, man atrodo, absurdiškai svarbus dalykas, kad jeigu mes norim, kad jie bent jau įgautų biškį desnį balsą ir susidomėtų. Nes dabar tas požiūris, nu, nieks vis tiek nesikeis, tas toks, nu...
ir nesupratimas, ir nenoras, nes, nu jo, kiekvieną kartą pensininkai ateina masiškai, prablasuoja, ir ką tas jaunimo 30 procentų balsas reiškia, tik ką, nu, kaip ir nieko, o realiai tai labai daug reiškia, net jeigu 5 vietas kokias gautų Seime partija jaunimui, tipo, nu, ta, kur iš tikrųjų jaunimo būtų, nu, kaip Laisvės partija gavo steigmeną tokia buvo, kad jie gavo, tarkim, bet gautų vienais rinkimais, tai turi iš karto, nu, reaguoja, nu, tip, nu, sistema reaguoja, žinai, nes tai atsiranda nauji rinkėjai, kuriuos reikia apeliuoti, kuriuos reikia rinktis, tai nežinau. Ką ir vat yra tų, ar socialiniuose tinkluose, ar šiaip jau jaunimo ten, ar sporte, ar nežinau, muzikoje, ar dar kažkur autoritetų, man atrodo kažkaip tai, nežinau, kiek galima apeliuoti, kiek galima juos pasitelti, bet... Jo, man atrodo, praeitus rinkimus, vien tai, kad Malinauskas buvo... Oi, ką aš... Paspaudžiu ant tavęs. Kad Malinauskas vien... nu, kaip Laisvės partija papromautino, o jis tuo metu buvo žiauriai huge, kito aš nelabai sekiau, bet iš tikrųjų buvo. Ir va iš karto steigmenu buvo, kad Laisvės partija gavo, dabar nežinau, kiek čia susiję, bet greičiausiai susiję. Nu, tai jo, tipo, galima tą, nu, tikrai galima, bet reikia tiesiog jo, sekėjams, kurie labiau politiški, pastumti savo influencerius tuos, kur seka, vis komentaruose, visi rinkimai, kodėl apie tai nešnekat, kad pašnekam apie tai, rašyti, jie mus rašyti, tiesiog Lietuvoje nėra tokie influenceriai dideli, jie apie mus mato ir pastebi, tipo, ir net nesvarbu, konservus, it's fine, nesvarbu ką, čia tame esmė, nu, tipo, kaip ir svarbu ką, bet svarbu aktyvumo pakelt, kad būtų ne 3 procentai, ne 5 procentai, daug didesnis, tipo, kiek įmanoma didesnis, nes, nu, tu negali sakyti, visi balsuokit už tai arba neikit rinktis, ne, čia, kad tiesiog tą politiškumą biškį pakelt, kad biškį didesnis susidomėjimas to vyktų. Nes iš to pradinio susidomėjimo, ten tarkim 10 tūkstančių jaunų žmonių susidomėjo. 5 tūkstančiai geriausiu atveju jau po savaitės pamirš iš viskas balsavo, bet gal koks tūkstantis nepamirš. Gal 2 iš to tūkstančio vieną dieną bus influenceriai politiškai, kurie daug daugiau dėmesio tam skirs, ir tada jie savo publiką jau verbuoja. Nu, visa tai turi labai gilius visokius efektus. Tai, kad jauni žmonės visų pirma taptų biškai labiau politiški, o tada jau už ką balsuoti, debatai, viskas kitas jau savaime. Bet aišku, priklausoma nuo influencerio, tu gali ir tą padaryti, aišku, pastumti ir pareklamuoti savo mėgimą partiją per terlisto kokį darimą ar kažką. Gali ten debatus meme formą pateikti, žiūrėkit, kokią nesąmonį jis pasakė ar kažką. Nu, aš būčiau aišku už tai, bet jo, kad konservus promotino čia nėra problema. Tiesiog promoting politiką apskritai, kad jauni tavo sėkė ar kažką sustumėtų iš jūs politiką. Okei, dabaigiam to. Toksai kažkokia banga iš jų tokios aiškesnės žinutės būtų gerai. Aš būsiu nepopuliarus, gal mes kažkurį kitą podcastą šitam galėsim skirti visai temai, bet nemaža dalis tų, kurie, na, jau jie jaunimui, jie pažįstami girdėti, jie žino dėdė Arūną Valinską, dėdė Andrių Mamontovą, dėdė Militavičių Marijoną, kurie ko gero gal savo laiku jaunystė yra bandę, bet dabar ne, nebe, jie gali agituoti, kad jūs vaikiai taip nedarykit, bet jų tie... Ai, spageti, by the way, pas mane publika. Jeigu reiktų spėti, už dekriminalizaciją turbūt didžioji dauguma tikrai bus. Sakyčiau, 7 procentų jaučiu dekriminalizaciją laisvai. Legalizavimą aš nesu tikras. Bet, nu, kadangi aš esu už legalizavimą, tai greičiausiai bus nemaža dalis, kur tiesiog prisėmė mano gal labiau poziciją. Bet, tipo, legalizacija yra idealioj valstybėj paskutinis taškas, tipo, labai gerai tvarkingai padaryta legalizacija. Iki to tiek toli, kad pirmiausia dekriminalizuojam kažkaip po mažai žingsnis, tai tipo, nu, bet jo, eventually aš už dekriminalizaciją būčiau. Tai yra legalizacija vyrai, būčiau. Kurie jų taip labai influenceriai, jiems įtakingi. Aš manau, kad kokia 40 procentų minimum jie patys vartoja. O čia yra problema. Kaip sakė amžinatilsi Vytautas Kernagis, mes, ta, na jau sakysim, nuo manęs ir vyresni Vytas, jau kiek metų išėjęs, mes, kaip sako, mes buvom alkoholistų karta. O šitie yra narkomaninių dalykų karta. Ir jis vadindavo juos miltelistais. Tai milteliai ten jau yra jau tas jau... Ne praeitis, bet aukštesnis lygis. Dabar pat žemiausias lygis yra tos įmirkytos tos cigaretės. Aš nesu jų bandęs, tik mačiau, kaip atrodo, bet tai kažkas tokio... Na, tai yra kieta. Jų aplinkoj tai yra kieta. Ir jie žino, okay, tiesiog, ne vienas, kuris tai daro iš atlikėjų, muzikantų ir taip toliau.
Jie nesigiria, kad aš ir toks ir toks. Bet mes turim savo namus Nidoje ir ten tokia kotedžo eilė. Ir mes praktiškai visą vasarą ten praleidžiam. Ir būdavo, ir šiemet buvo toks geras festivalis ant bangos. Kur pajūrė tenais kupolę, kurį dabar nuplovė. Ir ta pati valdžia, aš kalbėjau ir su meru, jie žino problematiką, nes pateina iš policijos suvestinės, ten visa kita, jie žino, kad ten yra vartojama nesusvietiniais kiekiais, ir tai yra faktas. Nes tėvai duoda raktus mūsų kaimynai, tėvai savo vaikams, kad jie suvažiuotų. Ir jie tokie kaip diklofoso gavę tarakonai, jie kokią pusę 7 ryto grįžta iš tenais, tokie zombiai, kaip filmas vaikštantis numirėliai. Dabar tokie. Vieni jau būna silpnos veikatos, kiti dar susėda ten diskutuoti, o tenki viskas girdisi per Nėra festo, kur nevartotų, tiesiog ant bangos, bangos kultūros dalis, nežinau, bet kokį festą nuvaly, visiškai bet kokį, aš net nekalbu apie tos, kur ten jėgos visokios, arba ten tuos meditacinės visokios festos, jodaragai, kabli, nerasi festo, bet kai kurie labiau pagrasėjo už kitus, bet... Per kokius 10 tų visų namų blokuotų. Ir jie pradeda diskutuoti apie, apsinešę gerokai, apie tas vertybės ir visą kitą. Ir tu jau apsikėlęs, nes tu eisi grybauti, ir tu klausai, žinokit, aš galvoju, jeigu dar kitais metais bus kažkas panašaus, tai aš įrašysiu tiesiog, padėti reikia mikrofoną, padėti ir kad normaliai įsirašytų, jo, apie ką ir kaip kalba. Tai yra, nu, tai yra kažkas tokio. Gerai, ir pabaigai šokime dar į vieną temą. Ir čia net nėra tame, kad, o, čia vaikai degradavė. Tai yra taip paplitę tarp sėkmingų žmonių, verslininkų. Tai yra tiesiog, nu, visai apie ką mes kalbam, Amerikos prezidentai kalba, prisimena tą, kieno ten Obamos, aš neįkvėpiau, ar kaip jo ten gynyba buvo, ta prasme, žolė yra ant tiek smarkiai, čia, nu, kaip minimum viskas, bet, tipo, aš sakau, verslininkai, turtingi žmonės, dahuja pasiekė, milijonieriai, nesvarbu, čia ne tik vaikų dalykas. Tiesiog visiškai šiuolaikinis dalykas, o ne vaikų dar tuo labiau. Tai jo, aš nežinau, ar jūs rasit kažkokį ten sėkmingą žmogų. Nu, aišku, rasit, tipo, nu, čia nereikia sakyti, kad visiškai visi narkomanai Lietuvoje. Nu, tipo, ne tai, bet, nu, tai yra žiauriai paplitė. Tai yra žiauri kultūros dalis. Net nežinau. Bet jo, kai to net neįvardė dar, arba Valinskas šiandien kaip ir įvardina, bet tarkim, kai taip žiūri, nukritė, ką, kas vykstam, tai apie ką mes kalbam, kokią sprendimą kalbam. Arūnas užsiminė apie albanų imigraciją Islandijoje, pakalbėkime apie imigraciją pas mus. Ir Seimo sesijoje irgi gali būti aktualus klausimas dėl politikų noro išmokyti pavyzdžiais kalbėti lietuviškai. Raimondas Lopat jau parengė konstitucinį. VNK rentas. Kas yra VNK rentas? Iš... Kaip alkoholio berilį, kai kurie turi ateities kartą analogiškus, bet ir narkotikų iš narkotikų turės sarai ir grybų ir žalės, kaip pusė bankas likė būna, taip pusė. Nieko nesupratau, ką čia parašiai. Visiškai nieko. Įstatymą, kad visos kontaktinės paslaugos turi būti teikiamos lietuvių kalba. Kolegos, jūs erzina rusiškai kalbinantis pavyzdžiai? Pala, koks klausimas buvo? Mokyti pavyzdžiai, jūs kalbėti aktualus klausimas dėl politikų noro išmokyti pavyzdžiais kalbėti lietuviškai. Raimondas Lopat jau parengė konstitucinį įstatymą, kad visos kontaktinės paslaugos turi būti teikiamos lietuvių kalba. Kolegos, jūs erzina rusiškai kalbinantis pavyzdžiai? Okay. Aš asmeniškai nesinaudoju dažnai paslaugom, labai retai tai susiduriu su tuo pats retai, bet aš jaučiu iš klausytojų, kurie skambina į radiją ir lygiai tas pačias temas. Kodėl aš turiu rusiškai ten kokiam, nežinau, padavėjui atsakinėti, kodėl aš turiu parduotuvį rusiškai. Ir aš manau, kad nu, viena vertus tikrai yra tame, aš manau, problemos, kai tu Vilniuje eini per mugį ir tu girdi rusų kalbą praktiškai dominuojančią ir tu galvoji, tai kur tu čia esi, kokiam nors Panevėžy mugį ar dar kažkur tu to neišgirsi. Ir aš matau tą instinktyvę žmonių tokią reakciją, kad kažkas čia netvarkoj. Kažkaip ar čia per daug jų, ar čia kažkaip neišmokom lietuviškai. Kita vertus yra problemos ir man sako žmonės, kad po 9 po mėnesius ilgiau gyvenantis čia net labą dieną neišmoks arba ačiū pasakyti. Tai irgi, nežinau, gal net reikėtų mums taip nenusileis dažnai, nes jie įsivaizduoja. Čia susišnekėsiu, ypač jeigu vyresnis, tai jokios problemos su ta rusų kalba. Tai va, ir mes kažkaip tada pasigimdom tokią problemą ir tada, kaip sakyti, saugumo tarnybos visos paranojai, kas čia vyksta, kaip čia mes, reiškia, litvinizmus visokius girdim kavinėse ar dar kažką aptarinėjant. Tai man atrodo, kad čia yra problema, kad žmonės atvykę ilgesniam laikui, va, tu, nežinau, 100-200 žodžių aptarnavimo į sferoj neišmoksta, nesgi galvoja vis tiek susišnekėsiu rusiškai. Bet, Arūnai, kaip jums atrodo? Aš manau, kad aš taip pat nelabai dažnai susiduriu, nes
nevažinėjimo visuomeniniu transportu. Labiausiai aš susiduriu mūsų parduotuvėse, šalia, ten yra dabar tų prekybos centrų, kai paklausė kažko merginos, kuri nebūtinai kasoj, bet tenais, ir jinai parodo ten saulėgrąžą prisiektą, sako, aš nekalbu, aš esu ukrainietė, bet jinai, aš labai atsiprašau, bet jinai atsiprašo ir tu puikiai supranti. Didžiausia problema yra, kad mes turime ne tik ginti savo lietuvių kalbą, kai kurie įsivaizduoja, kad netgi leidimas rašyti su dvigubo V lenkiškose pasuose jau yra lietuvių kalbos išdavystė, čia galime ilgai diskutuoti, bet tai jau tema, kuri jau istorija, viskas, mes tai galime daryti. Didžiausia problema yra ne tik ir net tiek žmonės atvykę, kurie nemoka kalbėti ir nenori kalbėti lietuviškai, bet jie nemaža dalim kūrėsi į diasporą, kuri savęs netapatina su Lietuvos valstybės visuomenės dalimi. Ir mes įsileisdami, konkrečiai labai daug atvažiavo gudų iš Baltarusijos, būtent Baltarusijų. Tikrai galiu pasakyti, jūs kolegos mielai žinote ir tarnybos taip pat žino, kad tikrai yra labai nemaža dalis, kurie tikrai nėra geranoriškai nusiteikę mūsų valstybėje. Kaip ten sakė, kažkas įvardino per Ramanausko galaidą, kiek ten 3000 suskaičiavo maždaug, tipo, tie nepalankus. Kas ir mūsų visuomenė. BNK, ai, Vaidur Klajumo radio laida buvo podcast, o, oh, okei. Okay. Supratau. Mes atžvilgiu. Nes jiems tai yra tarpinės patelės. Okay, dabar arba jie kažkur keliaus, supratau, arba jie čia viską pakeis ir viskas grįžtų. Aš iš tos integracinės pusės, aš man atrodo, gan griežtai sakyčiau, kad mes turėtumėm labai net griežtą. Nes migrantų daugės su laiku. Ir jų bus, neišvengiamai. Bus. Ir baltarusių, ir ukrainiečių, ir kitokių. Ir mums reikia jau dabar gan aiškiai nustatyti ribas ir mums reikia plano labai aiškių žingsnių, kad tuos imigrantus jūs galite atvaryti ir mes sveikinam, atvarėt, bet mes turim juos integruoti į lietuvius. Ne į Lietuvą, į lietuvius. Tipo, ką Valinskas šelį ir sako, kad jie kai atvaro, jie savo bendruomenę mes, tipo, kitoj šaly, bet mūsų bendruomenę mes net nesiskaitom čia. Bet aš sakyčiau, kad mes turėtumėm daug labiau juos integruoti. Aišku, turės savo bendruomenės viską, bet kalba ir daug labiau turėtų būti dėdamas pastangos, kad jie ir jaustųsi kaip nu, dalis, ir kad būtų dalis, ir, nu, jo, ir jie tada turi ir kalbą mokytis, jeigu čia ypač nori apsistoti ilgesniam laikotarpiu, tipo, nes nežinau, niekad neturėtų būti tokiu atveju, jeigu tu 5 metus čia gyveni ir vapšiai nieko lietuviškai nemoki, net nekalba apie daugiau laiko. Saliai tu gali pramokti per metus, du atvaris kitą šalį, jeigu turim tai nusteikęs ir nori kažką mėginti, bendaryti, tu kažkiek turi pramokti, tipo, ir aš nežinau, nu. Yeah. Bet vėlgi, piečios gan idėjos mano galvoja apie šitą temą, tai čia gali pakrypti, jeigu turite argumentų, norite apie tai šnekėti, kad nors Discordas laik atviras. Ta, kad, na, kaip jie pradeda aiškinti pagal savo suvokimą, kad tą visą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę sukūrė būtent gudai, o mes tik tais pasinaudojom, atseit ir rusėnų kalba, todėl buvo valstybinė LDK kalba. Tai toks naratyvas. Jo, tokių sentimentų neturi būti iš viso. Atvažiuoja tokie dvasiniai ir politiniai ligoniai, kurie tą virusą bando platinti ne tik saviškių tarpe, bet ir aiškindami mūsų rusakalbiams, sako, jūs išmokot lietuviškai, nu tai čia gaidys, baigto čia, rusų kalba yra pati geriausia, jinai valdo, o čia ne, čia viskas, tuoj grįš rusai. Ir kodėl problema didžiausia yra? Kai prasidėjo Rusijos invazija, pamenat, visi pritilo, visa penkta kolona pritilo ir laukia, kuo visa tai baigsis. Ar iš tiesų, kaip ten reikia propagandonai, kaip aš jūs vadinu, visi Solovjovai ir Skabėjovas, kad per 3 dienas, nu kai per savaitę užims. Tik po 3 savaičių jie pradėjo lysti į paviršių, nes suprato, kad nieko taip greit nebus ir apskritai nebus. Ir dabar jie nulindo šiek tiek giliau, taip labai atvirai ir nešneka, bet ta penktoji kolona, nemaža dalis, dabar yra kuriama papildomai iš tų Baltarusijos piliečių, kurie atvyksta. Ir šitoj vietoj mes galim sakyti, ekonomiškai tie atvykėliai mums reikalingi, nes mums savų rankų neužtenka, nes na, neina lietuvaičiai, geriau pašalpą pasims. Bet tas įsileidimas, jis gal padės ekonomikai, bet kels visuomet pavojų valstybės saugumui. Ir aš aišku, tą patį žinai klausimą, bet tu man sako, uždaviniai dar šiek tiek gal kitų kampų, ne tik tai tų nelojalių, bet ar nu, neprisivešim tų žalių žmogelių, kur kai tą klausimą kartoji ir pradedi gilinti, kaip kontroliuojam, kokios ten, ir tu matai, kad tos kokybiškos kontrolės, na, jos ir nelabai manoma padaryti, žinant, kaip ten tą informaciją surink, žinai, žmogus gi tau nesakys, kad aš atvažiavau ten kažkokiu savo, žinai, pasako, ką anketo jo klausia, kaip reikia iš kiek. Keistai atrodo šiuo metu statistika, kad ukrainiečių mažėjo, o rusų ir baltarusių daugėjo, ir, na, ką minėjo Rūnas ir Aurimas, turbūt neišvengiama vis tiek, kad mums reikės tų atvykėlių, jūs minėjot pašalpinius, bet gimstamumas yra 1,4 vaiko vienai moteriai, užsieniečių dabar yra rekordiškai daug ir tas skaičius aš neįsivaizduoju, kad jis galėtų neaukti. Ir čia šiaip valdžiai, jinai
turi svertų imigracijos politikoje. Mes galim nuspręsti, iš kur mes vežamės, iš Azijos, iš Baltarusijos, iš kur nesivežam. Kokios, manot, būtų, koks teisingas būtų pasirinkimas, ką mes galim labiau įsileisti tam, kad Vačiškinė ir Fabijoniškėse neatsirastų tokie getai, kur policija po kažkiek metų irgi bijotų. Aš žinau, kad kai užduodu klausimą, parodykit man sėkmingą imigracijos integravimo pavyzdį, tai būna labai ilga pauzė, nes visi pradeda ilgai galvoti, nes tų labai sėkmės istorijų, net ar ten Vokietija ar Skandinavija paėmus, mes visur galim pamatyti minusų, nepaisant to, kad esam neišvengiamoj situacijų, nes mūsų ta demografija yra kaip atvirkštinė glutė. Apačioj labai mažai žmonių ir vyresnių labai daug žmonių, ir tada jau klausimas, kaip mes čia ištrauksim savo socialinę sistemą, yra labai aštrus, nes tiesiog išlaikyti žmonių nebus kam mokesčių mokėti. Tai čia yra tokia situacija tarp girnų, bet aš nepasakysiu, koks gali būti sėkmingas integravimo pavyzdys, nes žinau, kad tai žiauriai brangu yra. Integravimas yra. Mūsų podcastas vadinasi Valinskas, žino, tai yra. Aš galiu pasakyti vieną vienintelį, ko gero, nežinau, ar teigiamą pavyzdį bendraja istorinė prasme, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos. Nes ten yra visi. Arba suvežti, arba visi imigrantai. Nes vietiniai indėnai, na, turbūt nelabai kas ten iš jų sudaro, na, kritiškai mažą dalį. Panaši situacija ir Australijoje, kur irgi buvo suvežti ir, kaip sakoma, kaliniai sukūrė tą valstybę. Bet jie ant to stato. Mes esam multi-ethnic society. Taip, viskas. Taip. Čia yra mūsų tapatybė. Pati jungtinių valstybių pati. Ir tas pavyzdys turbūt veikia tik tada, kai tu turi šiaip didelę populiaciją. Ir, nu... Žinai, pas juos atvaręs milijonas nepakeičia visko. Pas mus atvaręs milijonas visai kita šalis būtų. Nu, tai tipo tu irgi, nu, kažin ar pas mus tas veiktų. Amerika labai unikali ir unikalių laikų atsiradus valstybių valstybės, kad galėtų tą melting potą padaryti. Pati visuomenė yra, na, dažnai vadinamas tautų katilas. Tai yra susilygę. Melting pot, tai nereiškia, kad nėra tų prieštaravimų. Pažiūrėkit, jeigu tik kažkoks baltaodis policininkas nedaug dėvės ten sužeidžia arba nušauna, arba prismaugia, arba pasmaugia juodaodį, iš karto kyla baisiausios riaušės, kur žūsta ne tai, kad šimtai, kartais dešimtis, šimtai, kartais tūkstančiai žmonių į visą kaip išsilieja. Tai ta problema net ir tokioj gerovės šalyje, jinai egzistuoja. Bet, aštrėja, Amerikoje aštrėja. Trumpas ant to važiuoja. Taip, Trumpas ant to važiuoja. Bet aš noriu... 91 apkaltinimo važiuoja Trumpas dabar. Šiai pirmai mūsų tinklalaidį užmesti tokį... Ne, mes ne taip blogai atrodom, ne taip blogai gyvenam, nes yra ir kitų, kurie labai labai gerai gyvena. Nes kažkuriai čia metais... Bendienus nešnekam gerai. Pačiais laimingiausiais buvo pripažinti Suomiai. Ir tais pačiais metais, man atrodo, vasario mėnesį, jie vis tiek surado kažkokią priežastį susirinkti prie savo parlamento ir dėl kažko protestuoti ir ten vos susirėmimai su policija. Kad ir kokie laimingi būtume, mes esam žmonės ir visuomet surasime progą pabūti nelaimingais. Kadangi gyvenam vieną kartą, daugiau ieškokime progų būti laimingais. Dar vienas optimistų posakis, niekada nėra taip blogai, kad negalėtų būti dar blogiau. Tai taip. Arūnai, Aurimai, ačiū Jums labai, kad atvykot. Man džiaugiai smagu buvo su Jumis padiskutuoti. Dėkoju ir mūsų žiūrovams, klausytojams, būsiu dėkingas, jeigu paliksite komentarus, įvertinimus, pastabas ar klausimus mūsų socialiniuose tinkluose ir iki kitų pasimatymų. Ate. Okay, šitą laidą buvo visai good. Pradžia gal buvo tokia lėtesnė ir nelabai ten man patiko, bet tada įsibėgėjo bišiuk ir temos man įdomesnės. Tai visai good. Koks vakaras ilgas, kaip širdį man gelia. Man jis mėgė.